Polybet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Stalo lošimai. Polybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Bet skiriasi, nu. Skiriasi. Net jeigu užsienio rinkai. Charles Butch. Žaidėjas užsienio rinkos, tai angliškai. Jeigu. Gerai. Labas rytas visiems, nors koks jau čia rytas, mes pirmą valandą susėdom šį kartą, tai nelabai rytas. Karolis Dudėnas, Aurimas Tamulionis, Marius Bagdonas ir aš, Mantas Krasnickas. Skrieja kamuolys, antradienį šiandieną atkeliaus pas jūs kiek vėliau, o dabar pasikalbėsim apie futbolą, bent trejetą valandų. Kas gero, kas naujo, vyrai? Pradėsim šitaip, nes Marius ilgiausiai užtruks. Tai neužtruks visai, trumpai labai. Ne, Mariuk, mes daug klausimų turėsim. Ir ne tik apie žinok, ypatingai automobilį dabar renkuosi, tai pas mane va tokia rokasė, žinai, tai va tokia, žinai, bet čia jau gal į gazas laidą reikia, žinai. 4 valandas aš truksim. Ką žiūri? Nu, dabar gal tokį pasatą išsirinkęs esu 19 metų universalą, tai galvoju gal šito variantu apsistoti. O tai universalas, nes yra pokyčiai kokie planuojami, strateginiai? Galimai, taip. Pagusėjimas nusimato, tai reikia, kad būtų daugiau vietų. Prašau. Na, šiaip apskritai, aš mašinas dabar neturiu jos, gal net ir nebūčiau pirkęs, nes tikrai Vilniuje gyvenant, jeigu tu taip, sakykime, lokaliai pakankamai, tai su visais tais Boltais, CTB, Dryer ir kitais labai aš patogiai kažkaip susisuktau. Nu, nebūdavo tokio poreikio, nu, bet dabar, kadangi planuojam, kad bus nu, vis tiek šeimoje daugiau žmonių ir to važinėjimo tikėtina bus daugiau ir kažkur gal ir operatyvesnio reikės ir patogesnio, negu kad ten ieškotos mašinos, tai galvoju, kodėlgi ne. Tai va. Štai taip. Nu, Karolis šovė rimtą, žiūrėsim, kas toliau, Aurimai. O tai tu iš Marijampolės darbos turiuos nepadėsi žmogai. Ar tik tai nelėmė ta statulėlė, kurio aš šiandien neatsinešė, kad jau Karolis iš karto pradėjo naujas mašinas. Įsivaizduoji, kokį įtaką va čia. Premijos atsekto, žinai, kaip Domantas jau starus nepateko, milijonas nuplokė, nu, mes su statulėlė. Čia per savaitę iš karto žiūrėk, pokyčiai šeimoje. Automobiliai nauji. Reikia išleisti tiesiog skubiai. Nu. Įsisavinti reikia spėti, žinai, kaip iki naujų metų. Davai prašokam truputėlį, nes ir mūsų vedėjas laidos irgi galvoja apie automobilio. Tai jau negalvoja, jau nuspręsta viskas. Nu, tai va, tai tu įsivaizduok, kokią įtaką turi. Bet mūsų gal Volkswagen. Žiūrėk, o tu Volkswageno arenui buvai. Mes abu Volkswagenus imam. Išrinkau jum. Tu irgi Volkswagenus. Jo. Prašau. Das auto. Nu, tai čia gal irgi kažkaip galima suvesti vieną vietą. Na, tai vokiško kokybė mėgstam vis tiek. Taip. Šiaip visada galvodavau, kad tas apdovanojimas, žinai, nu visada laimi tie, kuriem labiausiai tuo metu reikia. Tai aš dabar, blemba, supratau, kad nu, tikrai mums reikėjo. Jeigu blemba leidžia automobilius paimt, apynaujus, tai labai yra neblogai. Taip. Man labai malonu, džiaugiuosi dėl jūsų kolegos, kad aš irgi. Komentarų bangos. Pasiūlymo patarimo gal kokio, žinai, ne, mums šiaip. Ką pažiūrėt? Mums sorošas vis tiek atsega visada, bet ant automobilio neužtekdavo. Tai dabar su šitavom premijom jau galima sudaryti. Netgi ne vieną. Aš trumpai, aš labai pasijutau senas jau labai, nes buvau klasės susitikime po 20 metų, įsivaizduoju. Bet kai po 20 atvarai, tai man tokie visi jauni buvo, pavyzdžiui, pas mus klasės susitikimas buvo pernai, ir kai po 20 metų visi susirinkom, tai ten būdami kartu buvome labai labai jauni, man atrodo. Pats taip, vėl prisimeni ir vėl grįžti atgal, bet šiaip daug tų metų jau pradėjau. Atrodo pusę gyvenimo, ne? Skaityk. Daugiau negu pusę jau. Lemba, kaip mes šokinėjome nuo labai linksmų temų prie tokių labai jau verčiančių susimastyti. Štai savo gyvenimą futbolo keliniais. Taip. Tai tu jau pratesime kažkur. Kur pratesime? Dar man liko jie. Jau jei šito neištrauksi, Bagdai, tai jau. Ne? Taip, tai aš dar iki pertraukos dar žaidžiu ten apie nedaug liko iki pertraukos, tada visas antras kelinys, tai manau, kad be problemų. Okei. Okay. Mano beje, pernai, nu 23-ais buvo 10 metų, tai dar iki 20-o, bet pas mus labai jau skurdžiai ten rinkosi, mes darė tiksliau žmonės net ne klasės, o laidos, nes mus ten skirstės
skyrė, dėjo, jungė, atjungė ten. Tai va, tai iš visos laidos, kur pas mus ten buvo gal 12 klasių, 12, tai susirinko... Kus čia? Jo, jo, pas mus ten buvo A, B, C, D, E, Marijampolė, 12 klasių. Tai aš buvau H, man atrodo. Oho. Nu gerai, gal 12, gal 8 ar 9, bet nu, kad ten labai, labai daug žmonių. Pas mane universitete 12 grupių buvo mano laikais, pas jį klasiai 12 klasių. Jo, jo. Taip, bet, bet ne viena turbūt gimnazija, aš įsivaizduoju, yra Marijampolė, ne? Ne, yra trys. Trys gimnazijos, ok. Mm-hmm. Tai čia visose trijose gimnazijose? Ne, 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 vienoje. Tavo gimnazija? Rygiškių vieno gimnazija. Tai kiek, o kiek tų... Abiturientų buvo? Žaidėjų. Blemba, neatsimenu, bet mes ten, žinok, kai išleistuvės buvo, tai ten kaip mini festivalis gavosi. Bet tai čia kiek tai... Beveik 300 mokinių gaunasi, turbūt. Nebent pas jūs klasės gal labai mažas buvo, ne? Ne, nebuvo mažas. O tai Sūduvos treneris kokio numerio... Ne, man neatsimenu, žinok, ar raidės. Raidės. Parašy žodžiu, komentaruos. Jo, o, geras. Okay. Nu, mes tai nesusirinkom savo, atrodo, nes organizavo niekas kažkaip. Tai mūsų irgi čia, man atrodo, bent jau mano, aš tai pirmą kartą nuvariau. Tai jau, kai 20 metų, tai jau toks jau skaičius apvalus buvo, kur teko nuvažiuoti. Žmonės iš Amerikos atskrido. O, blemba. Bet buvo tokių, kurie gyvenantis Šiauliuose netėjo į Šiauliuose vykstantį susitikimą. Žmonės nusipirko bilietus iš Amerikos ir atskrido. Tai, žinai, čia, na, čia jau gal šiek tiek. Dėl to vieni Amerikoje, kiti Šiauliuose, žinai. Taip, nu, taip. Jo. Šiauliai, ne Amerika, kaip ten. Iš karto štri pradėjot labai. Tai va, aš tai iš tikro nieko labai linksmų negaliu pasigirti, nei liūdnu, nei linksmų. Tokią savaitę be rimtesnių. Buvau sekmadienį nuvykęs į vaikų futbolo turnyrą, kur specialistas Andris Krasnickas vadovavo Sūduvos vaikų ekipai. Tai bent jau tą supratau, kad kai pradedi, nu, tą trenerio jau savyje gyslelę pažadini, tai tas stovėsina iš karto kažkaip automatiškai tikriausiai gimsta, bet tai va, tai gal jis trenerio keliu, gal turėsim naują Lastauską, už kiek čia Lastauskui dabar, jeigu mano metų, tai Andriui dar 6 metai, nu, neblogai. Mm. Tai va, palinkėsiu, su praėjusiu gimtadieniu pasveikinsiu, nes sekmadienį buvo, ir tuo pačiu ir sėkmės karjeroj. O dabar jau, Mariau, nu, aš buvau Vokietijoje, aplankiau būsimų Europos čempionų šalį ir šeimininkų šalį. Ir aš pati iš karto jau pasiekiau tik tai tą tokią rytinę gal labiau teritoriją iki Berlyno. Ir, ai, ne, nors Wolfsburgas jau yra vakarų Vokietija senaisiais masteliais kalbant. Tai va, buvom Magdeburge, buvom Berlyne, buvom Wolfsburge. 3 mačus žiūrėjom, labai patiko, ypatingai kelionės pabaigoje, Wolfsburgo aplankytas stadionas, man atrodė, na, visiškai taip imi ir perkeli į Vilnių. Ir to, ir ta visa bazė, kuri tenai Volkswageno yra sustatyta. Ma, mes naujus partnerius turėsim. Be abejo. Čia vietoj to kamulio, beje, žinokit, laisvai įsikomponuotų, man atrodo, tos dvi... Raidės. Dvi raidės, tai galėtume pakeisti tikrai pusmečiui kokiam, be jokių problemų, man atrodo. Tai va, tai fantastiška. Ir nereikėtų pirkti naujų automobilių, galėtumėm kažką sutarti. Aš gal savo nekeičiau, bet... Štai taip. Bet tiesiog... Bet šiaip jūs irgi neseniai nusipirkot. Nu, kur... Štai tikrai labai neseniai? Prieš blemų pusę metų. Baigėsi atlaudimas kaip tik dabar. Tai metų. Man irgi. 16 dieną. Tai gal po pasiūlymą paprašykit kokių šiandien. Tai žodžiu, tai tas Volkswageno kaimelis, tenai visas tas sporto. Nu, ten reikia pasakyti, kad ne tik tai futbolas kultivuojamas, bet futbolui aišku yra akcentas. Bet pavyzdžiui, moterų futbolo komanda, kuri yra 3 kartus laimėjusi čempionų lygą, pamečiui tenai kažkuriais metais ne taip seniai. Ir šiaip Wolfsburgas yra viena ta, na, stipriausio moterų futbolo komandų tiek Vokietijoje, tiek Europoje. Tai turi savo stadioniuką, labai jaukų, visiškai šalia. Tada yra tas didysis stadionas Wolfsburgo arena, tada ten daug aikštynų aplinkui. Na, tikrai fantastiška infrastruktūra, taip vokiškai sutvarkyta viskas, tvarkingai srautai ten aikštelės. Na, pagal plotą aš taip įsivaizduoju, kad, na, tas, kur pas mus dar vis važinėja buldozeriai, o gal jau dabar net nevažinėja, gal išvažiavo jau iš tos teritorijos, tai tikrai panašaus būtų, man atrodo, ploto
Ir, na, įspūdį padarė, pažiūrė, spalvos žalios, žinai, atrodo irgi Vilniui labai puikiai būtų, žiūriu ir vilkas, bimbinėja, galvoju, gal reikia pasisveikinti, ar tik ne Karolis Tretjakas bus, žinai, bet vilkas irgi, nu viskas atrodo nuostabu, ta prasme, paleidžia prieš rungtynę, žinai, tą filmuką, vilkas staugia ten, rodo, nu, įspūdingas tikrai vaizdas ir sakau, taip su Vilniu sugretinau, pasižiūrėjau kainą, 53 tie milijonai kainavę, aišku, 2002-aisiais, nu tai buvo perindeksuotume, tai truputį šiuolaikiniais terminais čia lietuviškais kalbant ir manau, kad, na, ta kaina truputėlį paauktų, bet na, įspūdinga, sakyčiau, tikrai stadionas, aišku, Vokietijos masteliais, na, tai yra ten vėlgi 30 tūkstančių, tai tikrai yra ir didesnių, ir kokybiškesnių stadionų, bet šitas, nu, toks tikrai jaukus matomumas, nuostabus, reikia Vitalijui Bilevičiui padėkot, kad tokias vietas paėmė, buvo mūsų vieta per patį beveik vidurį, na, ir už mūsų jau ėjo žiniasklaidos atstovų kėdutės, tai Romanas Burštinas jokavo, kad mes patekom ten, kur ir turėjom patekti. Tikrai tą tribūną, tai va, 4 įvarčiai vėlgi buvo rungtynėse, tai irgi smagu. Tai geras buvo, gal truputėlį važiavom, kadangi automobiliu pasidarėm tokį. Irgi Volkswagenas buvo. tai va. Tai žodžiu, tikrai, gal kelionė atgal jau truputėlį prailgo, sakykim, nes vis tiek be sustojimo bandėm spėti ir į darbus, ir čia į tą savaitės darbo pradžią, bet kaip kartą per metuose tokį sugalvot pramogą visai smagu, ten vėl tie maistai, ten, nu, iš pat pradžių ten vis įkeldavau kažkokią ten tą dešrą su bandele, bandydavau parašyti ir kainą ir taip toliau, bet po antro įkelimo gavau iš maisto ekspertų kompetentingų tokį pranešimą, kad baig kelt tuos šūdus į... kaip baig valgyti tuos šūdus, gavau tokį įspėjimą, tai tada... Na, jau... Kažkaip įtariu, kad ne maisto ekspertai labiau buvo. Ne, ten ir maisto, ir gyvenimo, labiau. Visko. Ten tikrai kompetencija begalinė. Tai... Ačiū, Užkalnis gal parašė. Tai žodžio, tai teko Pausta. Truputėlį taip sulaikyti jau tuos arklius toliau, jau ne nukrypt, bet, sakau, patiko tikrai ir nu, tas aplink futbolą visas veiksmas, kiek ten žmonių, pilni ten tie stadionai, žinai, tiek atmosfera, tiek tie visi maisto, visi taškai ir taip toliau, tai toj futbolo auroj tikrai rekomenduoju, na, Vokietija yra labai gera valstybė būtent pajausti tą tokį, tikrai pasijaust futbolo kultūros dalimi. Ir šiaip yra draugiškas tokiem ir neutraliems ir galiam ir šeimom Vokietijos futbolas. Tai... Taip ir kaino, sakykim, na, ten gerai, jeigu mes ten, sakykim, truputėlį gal geresnius bilietus pirkom, kad tas matomumas būtų, bet jeigu taip tikrai ten Vokietija palyginus su visais... su visomis kitomis didžiosiomis šalimis, na, bilietai, jeigu ypatingai iš anksto ten per kitą, ir įmanoma jų įsigyti skirtingai, nei pavyzdžiui, Anglijoje, ir iš kitos pusės, na, jų kaina tikrai nesikandžioja, visgi ta taisyklė, kad futbolas yra žmonių žaidimas, bent dar vis Vokietijoje 50+1, sakykim, ta taisyklė vis tiek kažkiek daro įtaką ir tam, kad, na, tą futbolą mato tie, kas nori jį matyti ir daug žmonių gali pamatyti. Tai Düsseldorfo Fortuna šiemet apskritai tą akciją paleido, kad jie nemokamai tam tikras namų rungtynės, tai dabar mačiau lygiai 2 mačiai tokie buvo. Nu ir jie ten renka tikrai po pilną stadioną, jeigu taip ten rinkdavo po 30 kelis tūkstančius, šiaip didelis stadionas labai ten tas ir bus ten Europos čempionatas irgi vyks, nors, nu, bet antram divizione ten 50 kelių tūkstančių vietos stadionas ir dabar mačiau, kad pilną renka jie tose rungtynėse, kuriuose nusprendė nemokamai. Tai irgi labai, sakyčiau, graži akcija. Yeah. O kaip, pavyzdžiui, Hertos rungtynės, ne, žiūrėt Berlyne, jie dabar antram divizione, tai ten toks apytušis, aš įsivaizduoju, tas olimpinis stadionas. Ar jie normaliai surinka visą? Stadionas pilnas 58 ar 59 tūkstančiai. Tai, sakykim, buvo viršui antram aukšte jau keli sektoriai ten akivaizdu, kad iš vis bilietų nepardavinėja. Mm.
O visa kita yra 58 tūkstančiai vien pilna ir ten šiaip, kadangi žaidė su Hamburgu, tai yra, na, tokios vis tiek didelės abi dvi komandos, tai šiaip labai daug iš Hamburgo atvykusius ir galių buvo. Ir tu taip, na, vėl spalvos ten, sakykime, ir tu, na, panašus, ir tu baltai mėlynos, ir tos baltai mėlynos, visi ten su šalikais nelabai atskiri. Ir iš tikro, rungtynės prasidėjo, na, taip žiūri, tas, sakykime, palaikymas yra vienų vienoj pusėje, kitų kitoj aktyvus. Ir įmuša Hamburgas pirmą įvartį svečiuose. Žaisdamas, reikia pasakyti, kad Hamburg geriau sezonas, kaip visada, Hamburgas kovoja dėl išėjimo į aukščiausią Bundesligą ir šiuo metu įmuša tą pelno pirmąjį įvartį ir tada supranti, kad čia pusė to stadiono palaiko Hamburgą ir visi tikrai, na, neutralus atrodo ir galiai, bet tas palaikymas, na, didžiulis džiaugiasi, tai taip truputėlį tas nustebino, kad tiek Hamburgo sirgalių yra atvykusių į Berlyną iš kitos pusės, na, tai nėra didelis atstumas Vokietijos, vis tiek tai yra tiek vienas miestas, tiek kitas šiaurėje, nu, tai ten, bet sakau, labai, nu, tai palaikymas tikrai nuostabus, tas ypatingai, kur, sakau, organizuotas, tai, nu, Vokietija turi tą vėl su tais teniso kamuoliukais buvo, va. A, kas ten buvo, istorijos, na, tai dabar visiems protestuoja jie prieš futbolo lygos visus planuojamus sprendimus sirgaliai, kad ten, sakykime, tiek teisės, tiek galvoja dėl tos 51 plus 1 taisyklės, ten galbūt kažkokius apribojimus truputėlį įvest, kad privatus investuotojai turėtų daugiau įtakos, daugiau teisių, tai dabar visos tiek pirmos, tiek antros Bundeslygos komandos vienokio ar kitokio būdu protestuoja prieš šitus dalykus, na, įmesdami ten teniso kamuoliukus, žinom, kad buvo ir kai monetas šokoladinės mėtė Dortmundo Borusijos, man atrodo, ir galiai. Tai va tokios akcijos, Berlyne, tai ta akcija užtruko tikrai taip ilgokai. Iš teniso kamuoliukų primėtė daug, tada jau net treneris ėjo su fanais pakalbėti, kad gal visgi tas rungtynės būtų gerai pratest kažkokiu būdu, tai, na, pakalbėjus vis tiek kamuoliukų dar prikrito į aikštę, tada teisėjui teko išvesti abi dvi komandas iš aikštės ir, na, sutiksėjo koks pusvalandis turbūt nutraukta rungtynių, bet galiausiai komandos grįžo po kurio laiko, truputėlį apšilo ir tęsė rungtynes ir viskas tęsėsi ir viskas sėkmingai, jau tada, kai sugrįžo komandos, kažkaip vokiečiai vis tiek tie solidarus, ne įkrito ne vienas kamuliukas į rungtynes ir jos buvo protestos. Jo, būna draugiška atmosfera, tikrai yra tekę būti ir dar smagu būna dažniausiai, kad daug tų įvarčių krenta, pavyzdžiui, kai nuvykstu į Vokietiją savo giminaičius, kurie, nu, nesidomi to futbolu, nusivedi, tai jiems, nu, smagu, ten 5-3, Hoffenheimas atsimenu rungtynes, žinai, tai vien tuo ten, žinai, pašokinėti ir pasidžiaugti tais įvarčiais, nesvarbu, kas jas muša. Mes keturiesi keliavom ir buvom susilažinę prieš pirmasis rungtynės, kad per visą šitą mūsų išvyką, per tris rungtynės, mes pamatysime ar mažiau nei 9 įvarčius, ar 9 ir daugiau. Buvo toks susilažinimas, 2 pasisakė už, kad bus 8 ir mažiau įvarčių, ar kiti 2 pasisakė, kad 9 ir daugiau. Susilažinom iš burgerio. Na, tiesiog pralaimėję turėjo burgerį. Na, ir kažkaip mes iki paskutinių jau tų rungtynių atkeliaujam ir turim 5 tik tai įmuštus įvarčius, tai reiškia, kad 4 įvarčių mum reikia, po pirmo kelnio 1-0, tai atrodo viskas jau krypsta. Aiškia vaga, kad jau čia jau to sultys pradėjo man burnoje kauptis įsivaizduoti. Ja, sakėjai mažiau, ne? Taip, aš jau įsivaizduoju, bet aš žinau, aišku, tą Bundeslygos statistiką, kad ten tų įvarčių krenta daug. Na ir tada atrodo toks, vat, vėl lygus apie nieką žaidimas ir vartininkėlis numeta sviedinuką, atiduoda visiškai tokį pigų įvartį ir viskas sugriūna ir mano statymai tada pasipila įvarčiai ir mano statymai galiausiai baigėsi visą kelionę su devyniais įvarčiais, tai teko gerą paėmė ar tokį? Ne, žinok, galiausiai gavosi, kad ne burgerį, o vėl tą dešrą, nes mano, kaip čia, tas žmogus, tai yra Vitalijus Bilevičius, kuris atspėjo, kad tų įvarčių, tai mes ten tiesiog pakeitė šiek tiek sąlygas, ar ne? Taip, ten truputėlį. Okay.
Nu tai užbaigiant šitą dalyką, tik tais vieną norėčiau akmenukai mesti jūsų daržą šitos kelionės, kad nuvykot keturiese su vienu Volkswagenu į Vokietiją, parvežt galėjo daugiau Volkswagenų Lietuvą parvairuoti. Būtų kaip 90-aisiais kokiais, žinai, parvarėt mašinų šiek tiek. Būtų ir at kelionę atsipirkus kažkiek. Beje, šiandien mačiau labai, čia visiškai ne į temą, bet labai gerą BMW reklamą. Mercedeso CEO išeina iš darbo po 49 metų, išeina į pensiją. Ir rodo reklamoj, tipo, jis ten selfinasi, atsisveikina su visais, jį visi išlydi, jį Mersas išveža, parveža namo. Ir tada toks užrašas ekrane, finally I'm free. Ir jis atsidaro garažą. Įsėda į BMW ir išvažiuoja tokį bestogo naują. Tai bet jie šiaip Mersa su BMW labai labai iš senų laikų su šitais va, patraukimais vienas kito per dantį ir ten tokių prigalvoja yra, kad wow. Nu ir šiaip automobilių ta visa industrija na, tikrai ten reikšmingai ir prie to pačio futbolo prisideda, jeigu tas pats Wolfsburgas, žinom, kad Volkswagen yra, žinom, Stuttgartas mačiau dabar. Nes Stuttgart yra didelė irgi Mercedes su gamykla, man atrodo, realiai ir mačiau turi planų ten 10% klubo akcijų įsigyti. Mm. Tai, o Audi žinom, kad yra akcininkas Bayerno, ten turi 8% su kitom dar, su Adidasu ir Allianzu irgi vokiškom kompanijom. Tai, nu, viena šalia kito, kaip sakant, tai, na, vis tiek šitą dalyką. Tai Wolfsburgas iš vis toks kaip miestas, tai jisai, na, tiesiog buvo suplanuotas ir jis, nu, planinis miestas, tenai turėjo gyvent tie žmonės, kurie dirbo Volkswageno gamyklą ir gamino ten tais 30-tais, kelintais metais Beatles. Ir, vat, darbininkų miestas ten turėjo jie gyvent, turėjo ir, va, dabar išaugo į tokį, vėlgi, klubas, tas kompanija ir toliau labai didelę įtaką klubo, beveik visi sprendimai priklauso ten, sakykime, valdybos nuo Volkswageno ir puikiai žaidžia ir netgi Vokietijos čempionais yra tapę, tai ne taip seniai. Tai. Mm. Ok, lietuviškų naujienų šiek tiek yra, Kipras Kažukolovas į Astaną keliasi, į Kazakstaną, buvo kalbos apie serbus, ką Marius minėjo praeitoj laidoj pabaigoj. Buvo Škotijos variantas, buvo labai arti Lenkijos Radomo komandos, bet galiausiai pasirinkta Astana. Kazakstanas, aišku, į rytus, ne į vakarus, sakykim taip, pasirinkimas, bet faktas kitas, kad ir atsega kazachai gerą pinigą, kai jau kviečia. Tai va, tai nu, mano žiniom, Kipras sekmadienį ar šeštadienį nuvyko į Dubajų, kur ruošiasi sezonui Astanos komanda. Atliko medicininę peržiūrą, sutartis jau lyg ir pasirašyta yra, bet dar oficialiai nepranešta, kiek mačiau. Tai va, tai tokia situacija. Kaip jums šitas ėjimas? Nu, aš kažkaip tikėjausi jau, kai tą peržiūrą Niderlanduose darė, tai aš kažkaip pagalvojau, okay, nu, tai man panašu, kad žaidėjas įdomus, ne, ir ten Europos taip pačiai rinkai, ir na, buvo gal tokia viltis, nu, kad nusės kažkur čia arčiau mūsų ir labiau į vakarus, kad ir ta pati ekstra klasė, manau, tikrai buvo įdomus variantas. Na, bet galima suprasti, aišku, ir žaidėja kitokios sąlygos pasiūlomos, nu, turbūt sunku aš įsivaizduoju atsisakyti. Tik tiek, kad turbūt, na, ta lyga, kuri nėra labai įdomi ir stebima, turbūt, kitiem čempionatam, aš nežinau, ar ten iš Kazakstano taip prisimint kažkokį garsesnį žaidėją ar žaidėją, kuris išvyko po to į aukštesnį lygį, nu, sudėtinga. Aš nežinau, aš bent jau aš pasmeniškai neprisimenu tokio man variantą. Atrodo, kad kazakai šiaip labiau ima tuos žaidėjus, kurie yra jau savo kažkiek atžaidę, sakykim, taip nelabai lietuviškai, bet šituo atveju jie ima žaidėją, kuris, nu, dar gali, turi potencialo kilti. Tai, vat, įdomu, kiek yra tas stebimumas, jeigu, nu, šiaip nebejoju, kad tos gal silpnesnės Kazakstano komandos yra praktiškai nėra daruose, manyčiau. Astana tokia, jeigu jai sezonas klostosi neblogai, gal ir yra atkreipiamas dėmesys. Europoje žaidžia toje pačioje, jeigu pavyktų ten, tarkim, prasibrauti kokias grupės, tai jau visai kas kita. Nu, žinom, vat, pavyzdžiui, tas pat Žulpa, tai labai sėkmingai, ten tiek daug metų ar žaidė tam Kazakstane ir kažkaip vargo nematė labai. Jo. Nu, toks, žinai, duonos pasirinkimas, bet Kipras jau visko išbandė savo gyvenime ir gal tas pirmas atsikandimas buvo toks su liūdnais prisiminimais išvažiavimas į tą Angliją, tai gal norisi šį kartą jau čiupta žvirblį rankoje, o ne briedį girioje ir
nežinau, čia į galvą neįlysim, jo pasirinkimas, jis taip nusprendė, nėra pats blogiausias variantas, man atrodo. Mm. Jo, va tą, ką paminėjus, kai buvo Brighton'o akademijoje, ten 114 kartų kryžminiai buvo nuplyšę, tai daug traumų turėjo per tuos metus ir dabar lyg ir viskas tvarkoja, tų traumų, aišku, pavyksta išvengti, bet nu, faktas, kai tau tie kartų ten yra sukabinti, perkabinti ir metalais ten sutvirtinti kažkada, tai nu, kažkiek ta probleminė vieta vis tiek yra ir nu, čia gali, aišku, užsidirbti ir ganėtinai solidžiai. Ką tu? Da, aš irgi ne prieš, sakykim, tokį sprendimą. Man atrodo labai svarbu, kad tai yra vis tiek ne Kazakstano komanda, kuri ten kovoja dėl kažkokių vidurinių pozicijų, o visada Astana yra tas toks vienas stipriausių. Dabar visi čempionai. Šalies, taip, klubų, tai man atrodo, kad kelia aukštus tikslus tiek vietiniam čempionate, tiek net Europoje pakankamai yra konkurencingos komandos, tos stipriosios, tai Kazakstano, tai man atrodo, kad pakankamai geras sprendimas, labai daug priklausys nuo to, kiek teks tos žaidybinės praktikos ir jeigu tos žaidybinės praktikos bus tiek, kiek, pavyzdžiui, na, Žulpa užsirekomendavęs turėjo pastaraisiais metais, tai man atrodo, kad geras sprendimas vėlgi sugrįžti į rinktinę irgi toks atstumas, na, yra šioks toks, bet na, tai nėra Indijos variantas, nors aš kiek girdėjau kažkuriam, palauk, kur podcast'e kalbėjo Fiodoras Černykas, tai jisai sakė, kad, na, nemato kol kas problemos tos 30 valandų, kaip jisai sakė, keliauti į rinktinės stovyklą, jeigu bus kviečiamas, netgi sakė, priimdamas tą sprendimą, kad kalbėjosi su rinktinės treneriu Edgaru Jankausku, kaip čia viskas būtų, tai reikia, aišku, na, palinkėti, kad tas noras ir tas nuovargis nekamuotų įveikiant tas 30 valandų, o Kipro atveju, na, man atrodo, kad irgi, jeigu turės žaidybinės praktikos, jeigu žais konkurencingam čempionate ir dar galės į rinktinę atvažiuoti, tai irgi bus, manau, kad geras dalykas. Dar iš kitos pusės, jeigu tai pažiūrėsim iš tų visų pasiūlymų, žinai, na, tai vis tiek turbūt tai yra pats stipriausias klubas, tai šitas man patinka, kad jisai tiesiog pasirinko patį stipriausią klubą. Na taip, jisai yra giliuose, sakykime, rytuose, tai nėra turbūt, jeigu idealiu atveju tas olandiškas pasiūlymas iš Herenveno, jeigu ten būtų, na, viskas susiklostę, būtų jį priėmęs turbūt, tai buvo prioritetas, aš taip įsivaizduoju, na bet, nes vis tiek Niderlandų lyga jau yra Niderlandų lyga, bet iš kitos pusės, iš tų visų kitų ten Radomekas ar Vojvodina, nu, pasvarstai, taip vis tiek galvoju, kad turbūt, kad Astana yra konkurencingiausia aplinka iš tų visų klubų. Dar Škotijos klubų aukščiausia lyga, bet nežinau, kuris klubas čia irgi. Glasgow Celticai gal? Tai tikriausiai, kad gal ne. Ir dar apie lenkus kalbant, tai aš teko kalbėti su vienu Lenkijos futbolo žinovu ir tai nėra Karolis Teretiekas, bet jisai sakė, kad, nu, sako, ten toj komandoj gaut žaidybinio laiko, sako, praktiškai neįmanoma jam būtų, nes, sako, ten yra tas kapitonas brazilas, patyręs vidurio gynėjas, tada yra dar du ir dar atsivežė iš splito jo, kuris priklauso Tottenhamui. Tai ir ten toks šiaip sutarė turbūt, kad jis tai žaistų, aš taip nu, aš irgi įsivaizduoju, kad neveža ant suolo sėdėti, tai, nu, tai kur ten dar vietos, nu, nesako, tas brazilas, jisai visada žaidžia ir jis turi žaist, ir tada atvažiuoja šitas jaunas ir sako, ir dar yra keli ant suolo, nu, tai žinai, dar vienam ant suolo atsisės tau lietuviui, nu, būtų labai sudėtinga, tai ir buvo jau, man atrodo, net ir tokia diena, kai Kipras turėjo rašyti su lenkais, ir aš būtent tą dieną su tuo lenku ir kalbėjau, ir galvoju, nu, būtų gerai, kad galis kažkaip persigalvotų ir galiausiai persigalvojo. Tai va, tai šitas visai džiugu. Vilniaus Žalgiris turėjo 3 valandų naujoką Bosnį, apie kurį paskelbus kilo šaršalas šioks toks. Ir aišku, kai parašo Tapinas, viskas greičiau susisuka, tai va, 3 valandos. Žaidėjas, kuris atvyko ir turėjo pereiti medicininę apžiūrą ir bent jau mano šaltinių teigimu be pasirašyto sutarties Žalgiris neskelbė savo naujokų, tai bent jau kažkas turėjo tikriausiai būti pasirašyta jau tuo metu,
Vėliau Žalgiris išplatino pranešimą, kad vis dėlto susėdom su atstovais žaidėjo ir nesutarėm dėl sąlygų. Tai... Nu, šaršalas kilo labiau toks nei šioks. Daugiau toks buvo, negu mažiau šioks. Tai, bet šitoje istorijoje visoji man keisčiausia yra... Visi suprantam, kodėl ta šaršalas kilo ir kodėl Andrius Tapinas parašė šiaip, nu, nerašytų. Dėl to, kad žaidėjas žaidė Rusijoje ir dar netgi vadino tą šalį... Ir išvyko karo savo, metu. Taip, ir tą šalį vadino savo kaip karjeros žingsnių į priekį ir karjeros viršūnę. Ir kad bosniai žmonės didžiuojasi, kad jis dabar žais su Rusijos antroje lygoje, dar čia buvo toks interesas. Mahačkalos Anžį klube. Taip. Tai visą šitą įvertinus ir nu, net nebejoju, kad Vilniaus Žalgirio atstovai, vadovai, jie, nu, jie pasižiūri, kur ta žaidėjas prieš tai žaidė. Dinamo, man atrodo. Dinamo. Kad Vilniaus Žalgirio atstovai, vadovai pasižiūri, kur žaidėjas žaidė ir jie tiesiog užmerkė akis. Jiems tiko šita situacija, kol neparašė kažkoks Andrius Tapinas, kol nekilo didelis šaršalas, kol savivaldybė turbūt nepaskambino ir sako, labą dieną, ką čia darot, tada buvo susisgripta ir nu, padaryti kiti žingsniai. Aš labai abejoju, kad buvo praleista, kur žaidėjas žaidė praėjusį sezoną. Ta prasme, nu, tokie dalykai nevyksta. Nu, čia būtų jokinga, ne? Nu, nes pagalvoju, tu žiūri, kad vaizdavės, tai žiūri, tu peržiūri. Nu, gerai, kompaktinius diskus šiais laikais. Flopika, žinai. Flopikas atsiunčia. Ne, nu, debesyse. Tai va, tai van čia šitoj istorijai ta detalė, kad Vilniaus Žalgirio atstovams tiko tas, kur tas žaidėjas prieš tai rungtyniavo, kol kiti nepradėjo badyti pirštais, žingsniai nebuvo daromi. Taip, čia Vilniaus Žalgiriui tinka, žinai, kad ir treneris pozicijos aiškios neišsako ir ten 10 metų Lietuvoje gyvendamas kažkur vis dar negali spaudos konferencijai lietuviškai pakalbėti ir angliškai bent jau pakalbėti, toliau varo tą pačią lietuvių rusų ir krusų kalbą, tai nu, jiems okei atrodo, žinai, kažkaip. Tai man atrodo, ten tas kompasas toks moralinis nukrypęs truputėlį yra netoks, kokio mes norėtume, kad būtų turbūt. Ir čia visada toks temperatūros pasitikrinimas, mes kaip matom Rusijos klubai, ne klubai, tarkim ir federacija, sąjunga ten Rusijoje daro visokius žingsnius per UEFA, per FIFA spaudimą kažkokį, na, pabando ar pinigais, ar kažkokią savo įtaką, vienokius ar kitokius sprendimus padaryti. Na, UEFA ten kartais nuleidžia galvą ir sako, nu, pabandom jaunimą įsileisti ten kažkokias Rusijos rinktinės. Na, tada, kai gauna per straublį nuo ten anglų ir visų jau kitų įgavusių drąsą. Na, tada sako, ai, nu, okei, čia pasibandėm, bet ne. Nu, tai čia šiuo atveju irgi žinom, kad sakykime, ten Vilma Venslovaitinė vis tiek ir santykiai su Čiaburinu yra, na, labai geri ir vėlgi Vladimiro Čiaburino vėlgi ta tavo minėta nuostata, kad, sakykime, karas yra karas, politika yra politika, o Žalgiris lygoje yra Žalgiris lygoje ir jis nori į tuos dalykus koncentruotis, tai man atrodo, kad čia vėlgi labai aiški, na, pozicija. Jie ieškojo žaidėjo, man atrodo, kad jiems žaidėjom pažaidusiem Rusijoje kyla vis tokių problemų Europoje. Na, jie turbūt, jeigu net yra kažkokio geresnio lygio, jiems tos durys kažkokių stipresnių klubų užsiveria, na, tada reikia reabilituoti tą karjerą va, per tokius variantus. Jie galbūt yra iš tos prizmės, na, šiek tiek pigesni netgi, nes ne, jau yra pažaidę Rusijoje ir ieško kitokių, sakykim, variantų, bet šį kartą, na, nepraėjo ir smagu, kad nepraėjo ir toks įsijungė tas aliarmo lemputė. Gaila, aišku, kad reikėjo paspausti influenceriui tą mygtuką, o ne patys vadovai kažkaip. Ir iš kitos pusės, nu, akivaizdu, kur tas žvilgsnis, sakykim, krypsta mūsų didžiausią biudžetą turinčių klubų vadovų, kad ieškoma tenai, o ne, kaip čia sukama į dešinę pusę galva ir ten ieškoma žaidėjų, o ne į kairę. Tai. Jo. Gorobsovas kelias į Panevėžį. Tokia naujiena, kur... Antras smūgis toks. Kur kai man parašė vienas žmogus,
apie tai galvoju, nu blemba, okei, okay, bet reikia dar pasitikrinti, tada pasitikrinau, nu ir tikrai ne, nebuvo tiesiog nuvažiavęs apžiūrėti Panevėžio Nikolasas. Jau, kai paskelbėjau šitą naujieną, tai jau ir treniravosi su komanda, kiek suprantu, ir paskui ganėtinai greitai buvo ir oficialiai pristatytas. Tai mačiau nemažai komentarų, o nuvarytą Žalgirio arklį pasiėmė, bet man atrodo, kad labiau Žalgirio smegenis ištraukė Panevėžys į pas save į komandą ir toks žaidėjas, jeigu tik tu turi galimybę jį pasikviesti, tai tu jį kvietiesi, nes tau jis gali duoti labai labai daug. Taip, gal Žalgirį tas praėjęs sezonas jam nebuvo sėkmingas, bet man atrodo toks labiau iš nenoro, ne iš negalėjimo, nes tai, ką daro Gorupsovas, jis ten nėra ir nebuvo niekada ten pats staigiausias, pats greičiausias, ten kažkoks žaidžiantis vienas prieš vieną, ne, jis buvo žaidėjas, kuris konstravo žaidimą ir tą žaidimą jis nebejoju, kad nepamiršo, kaip reikėtų konstruot. Gal kažkur patingėdavo, gal kažkur nenubėgdavo, gal kažkur nesukovodavo, bet jeigu Džino įpūs vėl visą tai, ką Niko turėjo savy, tai man atrodo, kad čia gali būti labai labai rimtas Panevėžio įėjimas. Nu, čia gerai parodo, tokį, sakyčiau, irgi Žalgirio, sakykime, mikroklimatą komandos ir turbūt santykį su treneriu, nes, na, vis tiek paleisti futbolininką ir tada pamatyti, kaip jisai perina į tavo didžiausių konkurentų gretas ir padės kovot prieš tave dėl lygos titulo. Nu, aš to neskaniai turėjo šitą piliulę nuryt karčią. Turbūt tiek Vilma, tiek Čiburinas. Klausimas, ar jie įdomu, ar žinojo, tarkim, kai jie paleido Niko, kad jisai įdės į Panevėžį ir, pavyzdžiui, nu, gal net nebūtų paleidę, jeigu būtų žinoję, tarkim. Nu, čia irgi tokių įdomių niuansų. Nemanau, kad žinojo. Nežinau, bet nemanau. O pats Niko, tai matosi, nu, kad žmogui Lietuvoje visai patinka. Nežinau kitą tokį legionierių ryškų, kuris būtų jau į trečią tokį, sakykim, flagmaną Lietuvos persikėlę pasibandęs. Nu, irgi įdomus variantas. Ir dar iš Pietų Amerikos. Jo, tai ne, aš galvoju turbūt, kad vėlgi labiau aš taip matyčiau jį naudos duodant turbūt toje pačioje Europoje, jeigu jam pavyksta išlikti sveikam, geros formos. Nes ir už Žalgirį Europoje jis žaidė praeitais metais gana neblogai, aš sakyčiau, tikrai nekrito iš konteksto. Aliga gal matėsi, kad tos motivacijos mažiau yra pas ten, ta, žinai, į Telšius važiuoti ar Gargždus ten ir ten gerą formą demonstruoti. Tai. Bet dabar šalia to pačio, na, jauno Remeikio irgi turės dar vieną tokį įdomų saugą, kuris gal kažkokių ir naudingų patarimų galės duoti jaunajam panevėžiečiui. Tai, nu, sakyčiau, iš Panevėžio pusės, jeigu dar ir sąlygas gerai susitarė, tai visai įdomus pasirašymas čia. Kiek teko su futbolo žmonėm šiek tiek padiskutuoti apie šitą, tai nu, vis tiek Gorupsovas yra iš esmės kažkiek į Remeikio poziciją žaidėjęs irgi, bet taip priėjom bendro sutarimo, kad Džino veikiausiai, kad sutalpins aikštėj šitus du žaidėjus, nes Remeikio ant suolo aš irgi nelabai įsivaizduoju ir kylančio ir keičiančio Gorupsovo rungtynių pabaigose, Gorupsovo tuo labiau, tai kažkaip juos du ten sukomponuos. Džino, aš kažkaip neturiu abejonių dėl to. Nu, Panevėžiui, tik tai reiktų nu, ir su tais lietuviais. Čia pas juos ten situacija, kai mes jau kalbėjom, nelengva. Tai šitą vietą kažkaip norėtųsi, kad nu, sustvarkytų. Jo, bet nelabai yra ką imtų, nu, čia tas yra. Ja. Gorupsovas galau gali prašyti pilietybės, jis taip jau trinusi nemažai laiko, bet matėsi praėjusią sezoną, kad ne visada buvo motyvuotas, bet nebejoju, kad, pavyzdžiui, rungtynėse prieš Vilniaus Žalgirį bus motyvuotas, o tie mačai gali būti kertiniai kitam sezone. Ir jeigu tu turėsi tokį žaidėją, nu, man atrodo, kad dar 34 metai dar tos klasės yra, ir jeigu jis nori jungti tą aukštesnę powerą ir jis įjungia, ir nu, tose rungtynėse bus kertinis žaidėjas, ir man atrodo, nes iki dar kalbėsim, kaip bus aikštės generolas tose svarbiausiose mūšiuose. Ir tai, man atrodo, Vilniaus Žalgiriui labai skaudės, bet būtent šito žaidėjo perėjimas nu, į didžiausių savo konkurentų ir prieš stovyklą. Nežinau, man kuo toliau, tuo labiau svyra. Jau ir taip atrodė, kad į Panevėžio pusę, bet nu, šitas perėjimas labai man nusvėrė, nes nu, ta žaidėjas yra, kuris dar ir aplink save, man atrodo, sutelkia kitus ir to tikėjimo priduoda tu tą, prasme, tu praeisi metais. Ramybės aikštėjai labai daug įneša. Tai čia man Panevėžys labai tokį, nu, kelis zuikius nušovė šito vienu pasirašymu. Aš dar prieš paskelbdama šitą naujieną parašiau į čatą, kad Marijui turiu gerų naujienų, tai ir labai tave pradžiuginau, kad Gorupsovą toliau matysi lygoj. Pradžiuginau, be abejo, aš manau, kad šitas iš visų
toks perėjimas, gal netiesioginis, sakykim, bet žymi tokią naują pradžią, turbūt lygoj, kad nuo to laiko, kai, na, Nikoličius su Vilma ir miestu perėmė Žalgirio vadovavimą, na, tai buvo finansiškai pats pajėgiausias klubas, kuris Lietuvoje, iš esmės, na, kuriuos žaidėjus norėdavo, tuos turėdavo, ir jeigu tie žaidėjai pereidavo į kitą klubą, nu, kaip, pavyzdžiui, su Duvos atveju, ten su Švirliuga, su Algiu ar Kerla ten, ne, tai jie buvo tokie žaidėjai, kurių atsisakė, gal sakykim, Žalgiris, ir tada jie, na, iš tos motivacijos, iš to pykčio galiausiai, na, sugebėjo puikų projektą Marijampolėje užsukti ir viskas baigėsi ten trim čempionų titulais iš eilės, ne, bet tai buvo, na, vis tiek, tada Žalgiris nusprendė, kad jiem mažiau jų reikia ir taip toliau. Šį kartą, man atrodo, tai yra pirmas toks perėjimas, kur kitas klubas paima žaidėją, kurio, na, Žalgiriui turbūt taip reikia, arba bent jau jo neatiduotų kitai komandai, tiesioginiam konkurentui, kuriai pralaimėjo į čempionų titulą taip lengvai, man atrodo, kad geriau turėti savo dispozicijoje tokį ginklą, ne, dabar prarandama, ir man atrodo, tai vėl parodo, kad, na, tie finansiniai raumenys, kuriuos disponuoja Žalgiris, ir kiti stipriausi lygos klubai, kaip Kauno Žalgiris turbūt, kaip Panevėžys, na, jau yra labai apsilyginę ir dabar jau net žaidėjui, turbūt vėlgi įvertinus visą tą mikroklimatą ir žinant, na, koks specifinis yra treneris Vladimiras Čeburinas, na, tai žaidėjas, jeigu mato net irgi tuos pačius pinigus, mato tiesiog Panevėžį kaip mažesnį miestelį, bet kuris žais čempionų lygoje, tai man atrodo, žaidėjas eina pas vėlgi trenerį, su kuriuo galės itališkai lengvai susikalbėti, sakykim, ir jokio pasirinkimo, tai man atrodo, irgi Žalgirio parodo, kaip nusivažiavo toje, na, užklasinėje už aikštės veikloje, tas toks stovėjimas vietoje, man atrodo, nieko gero nežada, ir dabar, nu, labai solidžiai atrodo aikštės vidurys Panevėžyje, tuo tarpu iš Žalgirio išimta, na, mano manimu, pats geriausias turbūt futbolininkas, aš taip galvoju, nu, gerai, ten Edvinas Gertmanas labai geras futbolininkas, bet, sakykim, vartininkai, kaip sakė Valdas Dambrauskas, jie ten iš kitos operos, jie ten ne visi juos supranta, tai vartininką gerai atskirkim, bet iš aikštės žaidėjų, tai, nu, aš vis tiek, kad ir koks sezonas buvo, kad ir kaip ten nepasisekė gerai Europoje, nors man atrodo, kad, na, gal tas rajo plošti yra pakankamai sudėtinga, bet pagal kokybę tai vis tiek yra A lygai, tai yra, na, viens geriausių arba pats geriausias turbūt futbolininkas. Na, Javusis gerai ten sumušė tos įvarčius, tikrai jaunas, viskas okei. Turbūt aš būčiau rinkęs Javusį, gal geriausių žaidėjų, bet man, nu, Goropsovas kaip žmogus, apie kurį statai, kuriam paduodi kamuolį, kuris, na, konstruoja tą žaidimą, tai yra, nu, beprotiškai svarbus žmogus. Tai dabar tu atiduodi savo pagrindiniam konkurentui. Mes kalbėjom po sezono, kad, na, tai Žalgiris sugriuvo čia vieną sezoną, na, tiesiog dabar reikia geriausius konkurentų žaidėjų susirinkt, nes, nu, pinigų daugiausiai turi, ir bandyt tiesiog žaist toliau ir tikėtis, kad, na, antrą kartą ten žaibas į tą pačią vietą nekerta. Dabar žiūri, kad, nu, tas Panevėžys savo čempioniškas toliau dar apkabina tokiais labai solidžiais savo sudėti žaidėjais. Tai aš manau, kad po šito pasirašymo, kaip ir Aurimas, kad jeigu man dabar šiuo metu reiktų prognozuoti, aš jau sakyčiau, kad man Panevėžys atrodo labiau dirbantis kryptingai, labiau įsigijantis žaidėjus, kurių dar jiem, na, kažkiek įgylį reikėjo, dar jeigu, aišku, nebūtų praradę tų dviejų į užsienį išvažiavusių žaidėjų, tai iš vis, bet tai yra, na, labai labai solidus pasirašymas, ir dar tu tada matai, kad su Bosniai stringa ten Žalgiris iš vis. Kita vertus, jeigu pažiūrėsim į
kontrolinių rungtynių rezultatus. Na, tai įvarčių fejerverkai, nulis praleistų ir 16 įmuštų. 16 jaunimas prie 16 įmuštų, tai atrodo labai solidžiai. Tai gal Bosnio ar nereikia, Jansono užteks? Vilniaus Žalgiris. Ne, jeigu jie šiais metais nesuteiks Jansonui šansų normaliai, tai čia džiulis kriminalas bus, aš manau, iš Vilniaus Žalgirio. Nu, bet man atrodo, kad jau gali bylą užvest. Reikės, manau, čia. Tik aš dar Mariui klausimą turiu. Gorobsovas itališkai kalba? Nu, taip, jisai itališkų, jis keliom net kalbom kalba, jis itališkų kilmės neturi. Ar italų kalba yra pas jį? Jo. Kažkaip net rumuniškas bišiai kilmės turi, jisai ten kažkaip. Jo, jisai ir man atrodo, kai Rumunijoje buvo, tai jisai... Paulius, atsimenu, Brazevičius klausimą yra daręs apie jį savo dar vieną paskutinių sezonų propmišę. Buvo kažkas su Rumunija, nes jis davęs yra interviu, Vilniaus Žalgiriai pasakojo apie tai, bet ir su italais irgi, man atrodo. Jo. Nu, jis italijoje ir lošės yra... Bet jis net ir pagal giminystės ten ryšius, aš jau dabar tiksliai neatsimenu, va tą paklausykit, kas labai tai geras Italija, Pauliaus Argentina, Ambrazevičiaus labai, tas. Jo. Čia tas labai glaudu. Nu, Argentinų ispaniškai kalbama, bet jo. Tie oriundžiai ten tie visi, kur Karmoranezė ir taip toliau čia. Kur, taip. Tai va. Ir nuo 1 iki 10, jeigu 10 yra labai juokinga, tai kiek juokinga buvo, kad ta lygos mokyklų stadionuose vis dėlto yra galima žaisti po to viso skambaus pareiškimo, kad sprendimas priimtas, uždrausta ir visi kiti reikalai. 9,5 tai tikrai. Ypač dėl to, kad buvo pristatyta kaip strateginis sprendimas. Čia buvo priimtas toks jau žvelgiant į ateitį su išplatintu federacijos prezidento komentaru, kad klubai priėmė tokį strateginį sprendimą. Tada praeina 2 savaitės, ar ne, ar savaitę. Ten panašus laikotarpis. Ir tada plokštelė apsiverčia. Ir padaromos išimtis, kur, pavyzdžiui, Dalius Matvejevas labai gerai pastebėjo, kad daroma išimtis ir Kaune. Mhm. Tai aš suprantu, kad ten Telšiuose padarai išimti, nes ten nėra stadion, nėra kur kitur žaisti, bet tai Kaune yra pastatytas stadionas. Ir šiaip, kam yra aktualu žaisti tam stadione, nu, NFA, kai yra Valdo Adamkaus ir Kauno Žalgiris ten žaidė, a ne, kai reikėjo. Aš kalbėjau su Hegelmanų atstovais, jie sakė, mes jau sutarę irgi su Valdo Adamkaus. Tai kam dabar daryti išimtį, jeigu pagal tų klubų retoriką, nu, Hegelmanų retoriką, o Kauno Žalgirio veiksmus pastaraisiais sezonais, ten ir taip niekas nežaidžia. Tada, nu tokio atveju, visi turi kur žaisti. Tai kam tuos troliai bus ūsus ten žiūrėti? Jo, aš suprantu puikiai, kad gal per greitai tas strateginis sprendimas buvo priimtas ir kokie vat, Telšiai Panevėžys gal tuo metu nu, neturėjo pasirinkimo, nu, negalėjo kažkaip spręsti tos situacijos, nu, bet tarkim, tada parodik pavyzdį, kad pavyzdžiui, Kaunas susitvarkė ir Kaunas rodo pavyzdį kitiems. Šiuo atveju ir Kaune išimtis daromas, tai visur tos tada išimtis. Ne, tai išimtis, tai čia yra paprasta, žinai, ten akivaizdu, kad yra pigesnis variantas. Ir Hegelmanas yra vienas iš, dabar jau gal nėra, bet buvo vienas iš pagrindinių LFF remėjų, tai visada, nu, žinai, arklys arkliui šoną trina ir čia kitaip nebus. Aš aname jau podcast'e ar prieš 2 savaites sakiau apie šitą sprendimą, kad na, mes tuo metu tada stebėjomės, kad toks jisai priimtas, jis buvo toks, kad mokyklų stadionuose nežaistume. Ir tada jau sakiau, kad man atrodo pagrindinis tai yra ne LFF sprendimas, o tai yra klubų sprendimas. Tiesiog jeigu na, klubų vyksta balsavimas ir dauguma klubų nusprendė, kad jau mokyklų stadionuose nežaisime, na tai tada jau... Turim kokią situaciją, turim, na, dauguma balsuoja taip, na, ir klubai nusprendė ir man atrodė tuo metu, kad, na, tada tie būkštavimai ten vėlgi tų klubų, kurie norėjo žaisti mokyklų stadionuose, yra, na, nevertinės lyga yra, kas kaip balsavo dauguma, taip jau yra. Bet akivaizdu, kad dabar, mano žiniomis, kai jau vyko balsavimas, kažkas iš tų klubų, kurie tuo metu pasisakė, aš žinau tą klubą, kurie pasisakė už mokyklų stadionų atsisakymą. Nu, praėjus keletui savaičių ir matant, koks šaršalas kilo, tiesiog kai vyko šitas balsavimas, na, tada rankos jau truputėlį kitaip kai kurių klubų pasiskirstė. Kurio čia klubo? O kadangi klubų pasiskirstė
rankos kitaip, na tada jau gavosi, kad reikėjo spręsti situaciją šiek tiek kitaip. Bet dabar, man atrodo, po šito sprendimo gali būti taip, kad ir ta europinė dėlionė Lietuvos komandų gali šiek tiek, man atrodo, vienai par kitaip pasisukti kitų kampų, nei daug kas prognozavo ir nei prognozavo aš. Štai taip. Kauno Žalgiris? Ar Transinvestas? Ne, tai prognozavo. O tu prognozavai, kad žais Transinvestas. Transinvestas? Laukite tesnį. Ir laukite kito Mariaus posakio. Bet aš tai vis tiek nesuprantu, pavyzdžiui, Kaune toks stovi stadionas, nuo Jutelaitis, ne, tai kaip jie negali kovo mėnesį žaistume stadioną? Per brangu. Bet tai tada... Ai, ne, ta prasme, tai Kauno Žalgirį ne per brangu, bet nu, tai ten reikia, žinai, šildymą atsukti, reikia tą veją padaryti. Beje, Wolfsburgo tas stadionas buvo pirmasis Vokietijoje, apie taip. Kurį jau kalbu, kuris su ta hybridinė danga, kokį mes turime ir Kauno Žalgirį, bet nuo pat pirmos dienos buvo nuspręsta, kad bus šildymas jungtas visu. Nepataupė. Taip, nepataupė ir sakė, kad šildymo iš tų kaminų ten šalia Volkswageno gamyklos užtektinai bus šilumos ir visada jisai buvo nuo pat pirmos dienos su šildoma vėja. Nes dabar taip galvasi, nu tai ką, čia realiai nu, turim stadioną, ten kokius 8 mėnesius tik tai žaist gali iš esmės, taip išėna, jeigu taupai. Ne, jeigu ne mažiau. Nu tai lapkritį tarp buvo rinktinė, man atrodo, ne? Ar ne, nebuvo, ne, nebuvo jau lapkritį. Kažkada vėlokai buvo, bet jau ir ta vėja ten atsimenam, kokia buvo ten vartininkų, šitos vartų aikštelės jau buvo prartos. Nu gaila. Bet nu keista yra tai, kad truputėlį LFF pasiskubėjo, man atrodo, su tom komunikacinėm žinutėm, kurių netrūksta čia pastaruoju metu. Man atrodo, kad na čia, jeigu tai nėra taip jau visgi nuspręsta ir tos rankos sukeltos ir jau nėra užanspauduota tas sprendimas, tai truputėlį gal reikėtų palaukti ir tai bent jau kategoriškai ne visur ten tos jėgos pozicijos kažkur, kad čia viskas priklauso nuo manęs, ar čia dabar nu, mažiau demonstruot, man atrodo, nes tų nepasitenkinusių ir nepasitenkinančių yra tikrai nemažai, tai čia va paskubėta, man atrodo, iš komunikacinės pusės, kad tiesiog reikėjo palaukti. Deivis Kančelskis, beje, iš Šiaulių buvo pranašas to, kaip viskas susiklostys, nes aš tada jam paskambinau, jis sakė, bet tai čia vis tiek dar spręs galiausiai federacijos organai, sako, čia klubai išsakė savo nuomonę tik tai, ir man tada taip atrodė keistai, nes Edgaras Tankevičius jau sakė griežtai, viskas strateginis sprendimas, reikėjo jį priimti, nes čia dabar nepriimsi per metus nieks nepasikeis, nu ir panašiai. O dabar prašau, ten tu susikabini ir važiuoji toliau. Bet aš kaip supratau, tenais tam pranešime buvo lyg ir parašyta, kad turės stengtis vizualiką vis tiek kuo geresnę pasiūlyti. Ja, tai sakiau, green screenai šitie visi. Gal tai ir sprendimas. Su naukampu. Tai dabar naukampas, panašiai, kaip gitarių. Kaip Vilniaus nacionalinis atrodo, ne? Jeigu, pažiūrėjau, tu įsijungi, gali atletiko namus užsistatyti. Ta prasme, galėsi interaktyviai, čia bus naujausios technologijos. Čia aš genialu būtų, ta prasme, žingsnių priekį A lygą, tai čia visų lygų. Niekas kitas to negali pasiūlyti. Nu, pamatysim, jau netaug laukti. Gerai, deja, bet mes visada dviem žingsniais atgal esam, negu visi. Aš dar pamiršau, prisiminiau vieną dalyką, ką norėjau pasakyti. Pavyzdžiui, kalbant apie Panevėžį Žalgirį, tas svarstyklės, tai Panevėžys yra, atrodo, žingsnyje priekyje, nes, pavyzdžiui, to pačio Gertmono pozicija, ar ne? Nu, tarkim, Gertmonas išvyksta. Ar yra planas B Žalgiryje šiuo metu? Tai ne. Tai taip. O ar yra Panevėžyje planas B, jeigu kažkas... Šarkauskas. Tai būtent, tai atrodo, kad vienas klubas pagalvoja, kas būtų, jeigu būtų, kad ir trauma, ar dar kažkas, tai nu, kertinė pozicija. Žalgiryje šiuo metu Gertmano nėra jokio saugiklio. Taip. O Gertmanas, pamenam, kad turėjo problemėlių ir praeito sezono pradžioje, ir įgojo sezono. Nemažai iškritęs buvo. Iškirtas. Ir ne tik sveikatos problemėlių, bet ir tokio, kaip ir, žinai, ir gal ir išvyktų kada, jeigu jau labai norėtų. Jo, bet aš kaip suprantu, ir Žalgirio yra pozicija, kad mes neturim kuo tave pakeisti. Okay, turim šiaip nemažai klausimų. Justinas Žygimantas Rastenė sako, kadangi Viaplay ne tik, kad neberėmė jūsų podcasto, bet apskritai išeina iš Lietuvos, tai gal ta proga grįš Rytis Vyšniauskas į jūsų sudėtį. Deividas Andriuška sako, o tiksliau gal kiek reikia susimes, kad grįžtų Vyšniauskas. Pas Vyšniauskas sako, Deividai, pradėkit mestis, aš pasakysiu, kada jau bus gana. Tai va čia toks buvo pokalbis komentarų sekcijoje.
Majus Kiselis sako, o kaip dabar Gautrys rodys transliacijas, ar bus kaip su Viaplay, kur ką tu nori tą renkę žiūrėt, ar bus kaip dabar Gautrys turi visą LKL, ar po to yra gal 5 kanalai ir turi rinktis iš jų. Karoli, kaip Gautrijų atstovas mūsų laidoje? Nu, aš pats nesu labai dar susipažinęs ir nieks nelabai nesupažinina dar mūsų, kokia čia bus ta tvarka, bet aš taip suprantu, kad nu turbūt nebus tokio varianto, kad tu viską galėtų matyti, kaip galėjai per Viaplay'ų. Nu, aš kaip suprantu, tai gal bus. Bus, o ne? Nu, aš kitaip suprantu gal. Nu, gal. Nu, tai va matysim, žinai, reikia laukti oficialių pranešimų čia. Žinai, net ar nedaug. Žodžiu, nedaug su transliacijom, kaip ir su lietuvišku futbolu. Kažkur ten reikia kažko ieškot, kažkokia situacija, kažkas nieks nežino, nei tie, kurie dalyvauja, nežino procese, žinai. Bet pranešimas jau išplatintas. Bet pranešimas va išplatintas, kažkokios spekuliacijos, nu čia grinai ta iliustratyvus mūsų futbolo paveikslas, koks yra Lietuvoje, tai kaip yra aikštėje, taip yra ir šalia aikštės. Ir... Ja, bet toks, nu, bet tai greitų metų jau bus, aišku. Bet tai kam tada pranešimą tą platiną? Ne, tai matyt kelias, turbūt tai turi, žinai, po to, kaip visada, žinai, išlys gandai ir, žinai, po to tu gaudik čia, kas kur ką pasakė. Ta prasme, kaip Vietlėjus, kai nusitraukė ir tada už 2 savaičių parašė postą. Kai jau... Visada yra geriau komunikuoti, žinai, jeigu ten kažkas vyksta ir tada pats iš tavęs oficialiai išeina, tai man atrodo visai kitaip, negu kad ten, žinai, per aplinkui kažką. Aš kaip suprantu, čia Gautrim toks labai staigiai užkrito visas šitas dalykas, taip atrodo, kad kaip iš Giedro dangaus kažkiek nubirėjo ta Premier League ir jie dabar irgi ten sprendžia nemažai reikalų. Nu jo, bet šiaip įspūdinga tokį portfelį, sakykime, sporto, futbolo prasme. Gaila, kad Bundeslygos neprikabino dar kartu, nes jis atanta Bundeslygos. Lyga kelias. Jo, nes aš irgi čia galvojau pažiūrėti savaitgalį tą pačią Bundesliga per Viaplay, bet žiūriu, kad nėra. Prasme, nerandu, žinai, ir galvojau, kam čia, bet panašu, kad taip, kaip tu sakai, Setantui bus, bet Setantą, man atrodo, yra irgi kažkuriam Gautrys pakete irgi yra Setanto kanalai, galima žiūrėti. Taip. Tomas Miltenis, man tai kaip ten su Viaplay, ar tu taip pat keliauji į Gautrys kartu su futbolo transliacijom, tai gandų nekomentuosim kol kas. O galit su Viaplay, nu tai... Irgi man tai, kad paimtų, žinai. Ką? Irgi sumest galit. Jeigu sumesit gerai, tai gali ir paims. O su Viaplay, nu tai aš kaip supratau, tai vasaris kovas dar, jinai kaip ir ten dar prie aparatų tas Viaplayus pajungtas, o paskui balandžio pirmą aparačiukus nuima. Ištrauks rozetę iš laizdo ir viskas neparodys. Ir pajungs Gautrys ant to aparato. Bet iš kitos pusės, žinant mūsų vėlgi tuos... IT specialistų kaip čia, greičius. Aišku, aš čia įsivaizduoju, kad čia galbūt ir ne lietuviški IT specialistai visas tas darys sistemas, bet aš nenustepčiau, kad pakankamai gali būt per trumpas laiko tarpas viskas sklandžiai perkelt ir komentatorius ir transliacijas čia tiesiog į tuos paketus iš vieno į kitą ir kad viskas taip jau sklandžiai vyktų. Tai, na, žiūrėsim, kaip bus, gal bus maloni išimtis, bet kažkaip prognozuočiau, kad visgi bus dar staigmenėlių, kaip savaitgalį buvo, kad žmogus įpratęs Bundeslygą žiūrėti ir įsijungia, žiūri, tos Bundeslygos nelikę. Nu, čia turbūt tik Lietuvoj taip įmanoma, nu, bet... Be jokio atskiro pranešimo, be niekur žmogus žiūrėjo, mokėjo pinigus, pyst nėra, nieko neaišku, kur ką daryt. Bet Viaplay'us mus pripratino šiaip prie tokios komunikacijos, nu nesakyk. Tai Lietuvos futbolo ir galių lyga ir LFF irgi prie visko, kai yra pripratinus, tai čia sakau. Aš irgi nuoširdžiai spaudau tos kanalus, dabar iš naujo perkroviau appsą, vėl spaudau, nu nėra. Nubūdavo, nėra šokas. Mamertas Audickas sako, man tai kadangi Viaplay išeina, ar yra tikimybė, ai, tai jau čia šitas buvo, vėlgi gandai. Ir PS, kuriuo metu pasijungė prie Liverpool Arsenal mačo komentuoti, nes pradėjom su Lenkais dar. Tai va čia į tą temą su... Tai pasijungiau likus 5 minutėm iki mačo pradžios, bet vat prie ko jau... Jūs matėt Lenkai, kad iš Emiratų tiesiai studiją pasidarė? Ta prasme, jo. A ne? Jo, Lenkų Viaplay'us kolegos Kiviorą kapurungtinių kalbino. Nu, va toks lygis, žinai. Prašau. Jo. Okay. Ir Tomas Pamparam sako, kaip vertinat kontoros Viaplay pasirodymą? Ar čia, Mariau, apibendrink? Nevertinsiu, aš, nu, man čia, ką žinau, aš manau, kad...
Taip neturėtų būti, man atrodo, kad tai yra labai dideli žaidėjai rinkos, ta prasme, su didžiuliais vakaruose užnugariais ir apmaudu, kad tas projektas toks ambicingas, na, Baltijos šalyse ir Lietuvoje konkrečiai nesusiklostė, tai tik tiek. Bet gal iš kitos pusės, gal ir mes, ne, kaip tauta, sakykime, ne, nesame iki galo pribrendę tokiem dalykam, kad mokėti už sportą, ne, jo gausą ir už viską 12 eurų. Nes tai yra suma, tarkim, mane, aš manau, kad vis tiek, nu, Lietuvoje tai turbūt traktuojama kaip nemaža suma, turbūt jeigu tu palyginsi su tą, ką moka žmonės vakaruose, tai yra labai didelė suma. Mažai, jo. Ir turbūt jų, aš įsivaizduoju, nu, tai čia irgi jų problema, jų turbūt lūkestis buvo, kad, nu, jie gerokai daugiau tų paketų parduos už tos 12 taip, eurų, ta prasme, nu, bet čia iš irgi. Iš pradžių 10 buvo, man. Bet kita vertus, ta kokybė, ne, kurios, nu, buvo tikrai ir tos transliacijų striginėjimai visokie ir visi kiti dalykai ir tos kalbos kažkokios, tai nepridėjo solidumo. Aš dar atsimenu, buvo situacija, nu, mes čia kalbam, kad čia Lietuvoje, bet toje pačioje, pavyzdžiui, Prancūzijoje, ne, buvo parduotos transliacijų teisės ten prieš 20 metus tokiai ispanų kontorai Mediapro, kuri irgi pasižadėjo, kad mokės milijardą už ten kažkiek laikotarpio, ne, ir ten nurungė tą patį Kanal Plus, nu, ten tos vietinius žaidėjus. Po to galų gale užėjo COVID-as ir paaiškėjo, kad, nu, ne, neparduoda jie tiek tų paketų, kiek jie susiprognozavo ir jie, nu, tiesiog iš vis negali įvykdyti to paketo, tai jie net nepradėjo. Ir tas visą lygą, nu, nugramzdino į labai rimtas problemas. Jie iš esmės turėjo persirašyti jau iš tokios labai silpnos pozicijos tas TV teisės kelie metams su vietiniais vėl žaidėjais, kurie pasiūlė tada jau daug mažiau. Nu, realiai ten gavos gal minus 400, minus 500 milijonų eurų. Ir tai, nu, tikrai per COVID-ą, kai ir taip turi tušius stadionus, tai ten kelis metus, nu, to tokia rimta įtampa buvo. Tai čia, nu, kaip sakyt, nėra turbūt vienetiniai tokie atvejai, bet, nu, bet nedžiugina, aišku. Šiaip iš kitos pusės aš labai džiaugiausi, nu, aš galbūt kažkokiam burbulė gyvenu, bet aplink mano tą, sakykime, burbulę manajame, na, nemažai žmonių, sakykime, nuo to per šitą laikotarpį visgi GAU3, sakykime, tų transliacijų ir Viaplay perėjo iš to tokio piratinio futbolo žiūrėjimo į šitą futbolo žiūrėjimą tokį legalų, susimokant, gerai, ten tas gal ten 10 ar ten 12 eurų dokas, bet aš nemažai žmonių pažįstu, kur ten, sakykime, vieną paskirą dalinasi dviese ir tada jau ta kaina, sakykime, per pusę yra mažesnė, tai čia tik reikia variantų paieškot, bet iš kitos pusės, tai jau man atrodė, kad, na, tam burbule manajame tikrai daug žmonių turėjo tuos paketus ir žiūrėjo tą futbolą, na, legaliais būdais ir mokant, sakykime, ir Viaplay ir GAU3, tu galėjai visas lygas daugiau mažiau matyti. Tai visas, kur jau tau reikia, iš esmės. Tai čia, mano galva, galėjai ir tą praeitą. Prieš dvejus metus, taip, galėjai net ir tą. Taip, mano galva, tai yra labai geras dalykas ir aš kažkaip gan skeptiškai taip galvojau iš pat pradžių, kai atėjo Viaplėjo su savo tą kainą. Aišku, ta kainodara vėlgi ten. Plius jeigu pradėjo, tai nuo mažiau, o po to paėmė. Taip, man atrodo, 7-9-9 iš pat pradžių gal buvo, po to 10 eurų, po to jau 12. Tai ta kainodara, na, tokia atrodo, kad yra primesta iš kažkokio švedo. Nu, ar švedo, ar ten skandinavo, sakykime, ten tiesiog į Baltijos šalis tiesiog reikia padidinti kainą, na, ir padidinamos kainos, ne, bet neatsižvelgiant į tą kažkokį vietinį kontekstą, kuriame ten gyvena žmonės ir taip toliau. Ir man atrodo, tas pakankamai jautėsi ten net visų tų transliacijų metu, pasirinkimų, ten komentatorių ir taip toliau, nes kai kuriais atvejais ten nelabai atitikdavo mano galvą realijas, kaip turėtų būti, bet iš kitos pusės reikia pasakyti, kad, sakau, aš matau, kad žmonės daug perėjo ir dabar vėl, kai prasidėjo ta nesąmonė čia su lenkų komentatoriais ir taip toliau, tai vėl, nu, daugam atmetimo ta reakcija, kodėl dabar čia su lenkų komentuoti, tai vėl tie žmonės, man atrodo, vėl po truputį ten pradėjo ieškotų juodesnių būdų. Užsidėjo tą. Nu, pirato akį užsidėjo. Kur idėja visiems tenka užsidėti, jeigu norime Afrikos čempionatą pažiūrėti. Nu, Afrikos čempionatą jau visi varo. Tam pačiam laive. Visi piratai. Tai va šitas yra toks truputėlį su nusivylimo ženklu. Ir iš kitos pusės, kai tu, sakykime, tavo patirtis yra tokia, na, neigiama,
tai tada vėlgi į tas kitas naujoves tu taip labai įtariai žiūri, kai tavo patirtis buvo nelabai gera. Tai va tiek. Bet tik tiek, kad gerai, kad jau čia vėlgi žinomas žaidėjas perima. Ja. Nėra kažkoks naujas vieplėjus ateino, tai yra GO3. Vis tiek, ką žmonės jau daug metų žino, ta prasme, ir kažkaip, gal to tokio pasitikėjimo daugiau yra šita platforma, aš manau. Nu, mano tėtis sako, žinai, aš atsimenu čia prieš kurį laiką, sako, eik tu kaip patogu, tik tai vieplėjai bakstelių ten prie teliko, viską jam rodo, viską jis mato, vyresnio amžiaus žmogaus. Nu, tikrai patogu, žinai, ir tu dabar vėl ten žmogų vėl ten pratint prie kitų, ten pasakyk jam, kad ten jis kažkur setantoj turi, žinai, susirasti ja. Ir taip toliau. Nu, čia yra, žinai, tokių, aišku, čia mūsų kartai neturėtų būti problema ten ir taip toliau, bet tos tokios permainos, man atrodo, vis tiek turi galvoti apie userį pirmiausia, o ne kažkokie būt primesti sprendimai iš ten Skandinavijos, iš Danijos, ar kažkur, žinai, korporatyviniai, kur tu, tiesiog, arba ten, žinai, komentatorius, tai pusė to sezono ten, pusė laiko, kurį vieplėjus egzistavo Lietuvoje, taip ir nebuvo įspręsta ten ta garso problema, ten tai nežinia, ką gausi įsijungi vienam ten. Tai čia latviam. Bet esmė, kad tai čia ar latviam, ar man tas pats. Aš ne, tai aš jau, aš tik tai pasakau. Ta prasme, tiesiog sakau, kad gaunu ten estą, gaunu Latviją, neaišku, kas ten kaip komentuos. Tai yra, žinai, žmogui, kuris pinigus moka pakankamai, kaip Karolis sako, tokius nemažus, na, jis jau nori tai čia faktas. Kokybės, žinai, kažkokios. Beje, apie savo tėtį pasakojai, tai aš turėjau, kadangi buvau vieplėjui ir aš turėjau tą savo anketą, ir jinai ten nemokamai buvo ir mes dalinomės. Mano tėtį žiūrėjo ir aš namie. Visą Marijampolę žiūrėjo. Ant to paties. Ir dabar jinai prieš kokias dvi savaitės baigėsi ir jau man skambina, sako, žiūrėk, sako, man neberodo, žinai. Nu gerai, ir aš ten kažką žiūriu ir jisai žodžiu nusprendė, sako, ai, aš sumokėsiu, žinai, ant to tavo, bet, taip, sumokėsiu, galėsim vėl čia žiūrėti. Ir jisai susimoka, tą užsiprenumeruoja. Kitą dieną pranešimas, kad GO3 perima. Tai va, tai toks... Net šiuo atveju, žinai, va, yra kažkoks pranešimas, bet tiem vartotojam dabar ten vieplėjai, nėra aiškumo, kas bus su jų ten tom paskyrom, ar ten naujas paskyras, kur sakai perkels, ar, žinai, čia dabar... Komunikuoja apie vieplėjus paskyras iš GO3. Tai vieplėjau ten... Jeigu, pavyzdžiui, Tamulionis yra vieną paskyrą turi su aurimas@gmail.com, kitą GO3 paskyrą su Tamulionis@gmail.com. Tai dabar po šito viso sujungimo gale mėnesio galėtų man pasakyti, kas bus su Tamulionis. Bus kai vienas useris, kaip du useriai. Ar tai čia dar, nieks nieko nežino. Tai čia dar mažesnė problema, didesnė ta, kad kas mėnesį nuskaito vieplėjus. Taip. Ar toliau nuskaitys, ar bus dabar... Čia, tai manau, kad dar už vasarį ir kovą mokėsi. Tu manai, aš gal kitaip manau. Ne, bet tai čia, tai aš sakau. Jie taip... patys nutrauks tada mokėjimus, ar pridubliuos, ar kaip. Aš neįsiu. Aš tai tavo vietoj pats geriau žinom. Tu įsivaizduok, dabar kažkas pradės trint paskyras vieplėjui ten. Bet čia... Čia sovietmetis yra, kur, prasme, kai tik atsirado tos transliacijos, tu įsijungdavai ten kažkokius radės pirataudamas Kinijos kanalus ir žiūrėdavai. Tai čia lygiai tas pats, tik dabar dar susimoki ir vis tiek nežinai, kaip elgtis ir ką daryt. Tai labai... Bet čia vėl iš to einam, kad tai yra korporatyviniai sprendimai, rinkai, kuri nelabai domina, nelabai... pajamas kažkokias neša ir tiesiog nuleidi iš pat pradžių ten Latvijui, kuris ten dalampočki yra kaip Lietuvoj. Tada... Dar čigonais išvadina. Ir tada, žinai, žiūri, kad ta situacija čia mažai kam rūpė. Pasilgsime kažkiek komentatorius Axel Olsono iš Švedijos, tai mažai rungtynių su jo pažiūrėta. Jau visai jau tai ryšė, ne? Jo, kažkaip visai pripratęs. Kolegos. Tambras toks ir malonas buvo vis tiek, Jo. Futbolo mėgėjas klausė, ar tik finansiniai motyvai paskatino Kiprą keltis į Astaną, tai kažkiek apkalbėjom, bet man atrodo, kad ir tai suvaidino vaidmenį buvo ir gal kitų, vis tiek klubas didelis, bet apie tą jau
Apie tą pasikalbėjom. Mindaugas Vasiliauskas sako, kaip vertinat Panevėžio šansus išlaikyti, apginti titulą. Tai irgi jau užsiminėm ir man atrodo, kad kaip ir vat, kolegos ką tik sakė, kad tie šansai su Goropsovo atvykimu. Bus dar, manau, ir dar naujokų girdėjau, kad žada užvežti Panevėžį iš ganėtinai neblogos lygos, tai jeigu visa tai ir nutiks, tai tas Panevėžys, man atrodo, kad atrodys kaip ganėtinai, na, neryškus, bet favoritas. Nu, turbūt ryškių favorito nežinau, ar čia, turbūt aš įsivaizduoju, vis tiek Žalgiris turi galimybės susikompletuoti neblogai. Jo, bet žiauriai anksti kalbėjo dabar, nu mes Žalgiris, kiek jie dar turė žaidėjų, jo, kiek jie tų jaunimų pasiliks, kiek mes į B komandą. Taip, čia kovo to... pradžia bus aiškiau. Jo, čia net super taurę mes kai kalbėsim, ateis super taurė vasario 25, mes dar negalėsim nieko pasakyti. Ten A lygoje geriausia yra atliks spėjimus, nežinau, po pirmų keturių turų. Kai, nes dar per pirmus turus ten važiuoja tie žaidėjai, tai nu, sudėtinga. Laurynas Bendžiūnas, kokie Transinvesto šansai pakovoti dėl prizinių vietų lygoje, tai aš tiesą sakant netikiu visiškai tokią galimybę, ne tik dėl to, kad sudėtis galbūt dėl to link to netrauks, o net jeigu ir būtų, man atrodo, kad taip visiškai nuo nulio suformuota, nu ne nuo nulio, aišku, yra tų buvusių žaidėjų, bet jie eis į kitą lygą, prie kurios dar irgi reikės priprasti, nežinia, kaip visiems tą seksis daryti ir šiaip taip nuo, praktiškai nuo nulio formuojant kolektyvą, kad tau jis iš karto duotų didelį ir gerą rezultatą, nu aš netikiu tuo. Ne, jau labiau, kad matom tie patys Šiaulėje, ne, galvojam, kad labai susilpnėja bus, ne, o tarkim žiūriu tą sudėtį, tai jis tikrai labai kokybiška. Tai jau vien Šiauliai ir tas pats, manau, Kauno Žalgiris norės pasirodyti geriau, tada yra tie du grandai. Nu, čia labai sudėtinga, aš galvoju. Jau vien finišuoti kokiam pirmam šešetukė, aš manau, pirmas sezonas, lygu čia būtų labai neblogas pasiekimas Transinvesto. Turnyro lentelės vidurio komanda, jeigu bus, tai man atrodo, kad bus labai neblogai. Sutinki su mumis? Taip, vienareikšmiškai, tai man atrodo, ir praėjęs sezonas parodė, kad ta komanda, na, gali kovoti ten su 90 komanda, su aukštesnėm, na, vis tiek yra sudėtinga ten gerai taurės varžybose sužaisti tie mačai, labai kokybiški, labai sėkmingi galiausiai buvo, bet ilgalaikiai distancijoje, na, tai labai jau sudėtinga ir kita vertus, na, tada turi tu kažkokius nebent vasaros darbus, sakyti, žiemos darbus labai solidžius padaryti šiai. No, Žulpa ir Rusevičius neblogai atrodo. Pakankamai solidus. Tikrai labai geri, sakyčiau, naujokui yra pasirašymai, jeigu tokie bus, tai na, nežinau, bet man atrodo, kad debiutuojant tą penktą, šeštą pozicija yra labai geras rezultatas ir aš net galvoju, kad tikrai Transinvest nekelia uždavinio dabar net į Europos poziciją, sakykime, kitą sezoną patekti, man atrodo, kad... Gali svajot, gali norėt, bet... Ne, tai bet turi susitraukti, nu, suprast, kad nu, nebus to veikiausiai. O jeigu bus, tai bus nu, vėl dar viena tokia pasakiška istorija kažkokia. Taip, Tautvydas Balkauskas, Karoliui klausimas. Štai taip. Karolis lankosi tiek Vilniaus krepšinėje, tiek futbole. Ar galėtų palyginti džipo rimto mačo atmosferą su LFF užvarte per Europą? Kas jo nuomonė garsiau ir kokybiškiau ir kūrybiškiau? Nu, galvoju, šiaip nesu nei LFF užvartai buvęs, nei džipė pasturiojo metu. Tai labai sunku palyginti, bet aš manau turbūt, kad iš to, ką esu girdėjęs ir matęs per televizorių ir iš to, kas lankosi, tai man atrodo, kad džipė turbūt. Nu vis tiek uždara arena, maža tokia labai klaustrofobiška, jinai aš įsivaizduoju, kad ten vis tiek ta atmosfera ir turbūt organizuotesnis palaikymas yra tiesiog ryto ultrų. Ir fanai man, kas irgi, vat, aš kadangi krepšinėje vis tiek su tėčiu, mes eidavom į Siemensą dar tą to laikinį Siemensą ten kokiais ketvirtais, penktais metais, kai tik atsidarė tos visos tie auksiniai laikai. Matthew Nilsonas, kai taip, Tyronas Nesby, tas pats, Kalidas ir Robertas Šilmacheris, tritaškius pamesai mesdavo. Tai tada viskas labai, tai buvo burelis, ne, B tribūnas, jisai dar buvo tada pakankamai nedidelis, o visi kiti sirgaliai, jie buvo, sakykime, triukšmingi, bet jie vis tiek vat, labiau primindavo atmosferą. Tai vat kas dabar yra Kaune, mano akimės, kur fanai daugiau sėdi, o kyla ten po kažkokių sėkmingų epizodų. Bet va dabar aš, kai vėl truputėlį jau grįžau į tą patį nu, ryto rungtynių stebėjimą, sakykime, toje pačioje SG arenoje, tu matai, kad tas palaikymas, jisai jau džipė susiformavęs, yra visai kitoks.
Žmonės daug daugiau stojasi, daug daugiau šalikų yra, daug daugiau skanduočių. Šalikų, tai čia šalikų taip, ar žmonių taip. Šalikų? Šalikų, šalikų. Bet, žinai... Oje, gerai. Tai va, tai tiesiog aktyvesnis, smagesnis, toksai įtrauktesnis, visai kitoks. Tai man atrodo, kad vis tiek, jeigu lyginti reikėtų, tai sakykim turbūt, kad krepšinio rungtynėse aš įsivaizduoju geresnį pavyksta sukurti palaikymą. Bet čia šiemet gal ta tokia mada nu. gimsta, nes prisijungia prie tos B tribūnos žymiai daugiau sirgalių ir nu, tai čia aš sakyčiau turbūt jo. Nuo to laiko, kai Rytas tai pradėjo daug laiko džipę žaist turbūt ir ta tokia susiformavo tas toks būrys, ane, tų sirgalių. Gal džipę neatskirdavai, kas ten rėkia, nes ten atrodydavo, kad visi rėkia. Bet ta SG jau matosi, kad ne tik ištikimiausi fanai, bet ir kiti prisijungia. O kalbant apie tą užvartę, nu, tai Žalgirio kuriamą tą atmosferą, nu, tai irgi man tai nu, labai jau simpatiškai ir įspūdingai atrodydavo. Tik tais vat, bedelė ta, kad ta užvartė ten ir dainuoja visas tas rungtynes, o kiti taip žinai. Nu. Dainos puikios, ja. Bent jau pietų ketvirtosios ypatingai, ką jie paruošdo kiekvienais metais po kažkokią tais naujieną Europoje. Tai fantastika, sėdi irgi ten linguoja į tą ritmą, labai smagią atmosferą kuria. Tai, nu, skirtingai truputėlį yra. Gal LFF, žinai, šiek tiek ramiau, sakykime, žinai, mažiau to stovėjimo, daugiau gal akcentuota viskas turbūt ten, kur vat renkasi pietų ketvirtą. Bet jeigu sėdi pirmoji eilė, tai stovėjimo yra pakankamai, nes žmonės kursuojantys į salaus ir į tualetą visą laiką užstoja tau vaizdą. Žiūrėkit, aš dar interpą turiu iš Wolfsburgo šitą temą. O, aš galvoju, kad Marius apie lietuviškas ultras pradės. Ne. Žinai, kas dar va nepaminėjau apie Wolfsburgo stadioną, kas man labai patiko, tai kad, na, tas stadionas vadinasi Volkswagen Arena ir arena tai yra, reiškia, kad arena, tai reiškia, kad tu eini ne į stadioną, o į tokį gan uždarą stiklų visą apdengtą teritoriją ir tu viduje, na, įsivaizduoji, kaip tikrai arenoje ten šilta yra, visas tas ir, nu, žiauriai man atrodo lietuviškam, kontekstui, tai irgi būtų gerai, nes na, vis tiek šalta, kai tau ten nežinau, šalta tą alų gerti ten yra vienaip, ir kai tu eini į patalpą, kur sakykim, na, kai arenoje jautiesi, tai man atrodo ir tuo laus truputėlį kiek į kitą išgeri, kai viskas yra ir suvalgai turbūt na, tą dešrainį, kuris nesušala per ten lietuviškų orų per keletą minučių. Būtų tai gerai, kad šitas... būtų jisai, žinai. A, dar tai, to dešrainio reikėtų. Tai kas reikėtų. Statysit tą nacionalinį, dabar jau kitas tai po Avulio. Avuliui. Taip, po Avulio, čia ai. Netikiu, kad čia bus. Tai nuvažiuokit tikrai, Wolfsburgą pažiūrėkit tuos sprendimus ir ten, na, kai ką parveškit ne tik tai tą vilko kostiumą su Karoliu, bet ir tas idėjas, kurios, na, tikrai ten, nu, Lietuvai, tai ten būtų idealu. Mindaugas Vasiliauskas turi Mariui klausimą, bent jau aš taip manau. Kada baigsis nepagrįstas mes išlovinimas ir apdovanojimui už nieką? Trumpas jūsų komentaras. Oi, čia gali būti netrumpas. Bus trumpas, manau. Ką Mindaugui pasakytum dabar? Taip? Bet nuoširdžiai, be kamerų, jų nėra čia aplink. Nespaudai. Niekas tavęs negirdi. Aš nežinau, nu, tai kitais metais jau turbūt nelaimės, taip įsivaizduočiau. Tai kitais metais jau baigs, šiais metais baigs. Bet jeigu MLS čempionu taps. Kitais metais baigsis. Futbolo mėgėjas, kodėl Afkone šių metų favoritai dažniausiai pralaimi? Nu, Dramblio kaulo krantas prieš turnyrą buvo antra komanda bukmekerių lentelėje, kuri... Po Senegalo turbūt kokią ar po Maroko. Taip, Senegalas buvo pirmas, nu, Nigerijos akcijos ten gal kokia 6-5 turbūt. Pietų Afrika likusi su Kongo Demokratinė Respublika, jos procentai buvo žymiai mažesni, tai nesakyčiau, kad pralaimi, taip jau visko, aišku, žmogus sako dažniausiai, su tuo reikia turbūt irgi sutikti, bet nežinau, nenuspėjamas tas Afrikos čempionatas visada būna. Į ketvirtfinalį patekusios komandos absoliučiai visos 8 yra šiemet skirtingos, nei tai buvo prieš 2 metus. Mm-hmm. Tai jeigu atsispirėm nuo to, tai na, taip, tai favoritai nepateisino kai kurie,
vilčių, bet man atrodo, kad vis tiek galiausiai čia kaip pasaulio čempionate visi žaidžia, atrodo, visokių sėkmės istorijų kaip kroatų, kaip ganų, kaip Maroko to pačio. Maroko būna, bet galiausiai finale žaidžia ir tos titulus laimi tos 7-8 valstybės. 7 ar 8, neatsimenu, dabar tingiu suskaičiu. Ir visada tai būna, sakykime, jeigu Europos čempionatuose būna ten Danijos, ypatingai kai 8 komandos tuo metu dalyvavo, ar ten Graikijos, kai 16 komandų dalyvavo kažkokių sėkmės istorijų, na tiesiog trumpoj atkarpoj tu per keletą mačų ten sužaidi sėkmingai, gali tikėtis, ne, sėkmės. Pasaulio čempionatas yra vis tiek ilgas, o dabar bus dar ilgesnis turnyras ir man atrodo, kad tada vis tiek atsisijoja, kas yra kas. Tai šiuo atveju aš irgi prognozuočiau, kad vis tiek laimės arba Nigerija, arba dramblio kaulo krantas ir tada, na, nebus kažkokia didelė staigmena, tu sakysi, kad prisiminsi šiuos metus, kad laimėjo viena iš didžiųjų valstybių, arba Nigerija, kuri ketvirtą kartą taps čempionė, kuri yra, na, visada didelė jėga Afrikoje, arba dramblio kaulo krantas, kuris žaidė namuose ir kuris irgi pakankamai kokybės turi, tai va tiek, man atrodo. Bet jeigu laimės Kongo Demokratinė Respublika arba Pietų Afrikos Respublika, tai nu, bus mano galvo didelė sensacija ir tada jau gal bus, nu, galima diskutuoti apie šitą. Palatai, Pietų Afrika ir regbį laimėjo, ne? Taip. Ar aš maišau, tai čia jiem būtų meteliai labai geri. Pas jos gerai, šiaip ta komanda Pietų Afrikos, man atrodo, ten gal 8 ar 9 žaidėjai pagrindiniai iš tos pačios komandos Pietų Afrikos, tai jie gerai susižaidė, žinai. Tai... Pietų Afrika ir kriketą, man atrodo. A ne? Kriketo neatsimenu. Ok, įviniojom valandą 20 nepriėję prie lygų, vyrai. Tai reikės, man atrodo, įjungti aukštesnę Volkswageno pavarą. Šokam į trumpą reklamą ir tada jau čiuošim. Olibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Stalo lošimai. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Taip, Premier lyga vidurio savaitės turas buvo, ten manyčiau, kad dviejas rungtynės taip norėtųsi labiau paliest, nu, paminėt galima ir daugiau, Liutonas Brightoną 4-0 sumušė kas čia per nesąmonė, Tottenhamas įveikė Brentfordą 3-2, Man City's Burnley 3-1, Newcastle's Aston Villa išvyko į 3-1, Arsenalas laimėjo 2-1 prieš Nottinghamą. O štai Liverpoolis įveikė Chelsea 4-1, visiškai dominavo tose rungtynėse raudonieji Jurgeno Klopo. Pirmas mačas po to, kai Klopas paskelbė, kad pasitrauks po sezono ir Bradley sužibėjo, 20-metis krašto gynėjas iš Šiaurės Airijos. Du rezultatyvūs perdavimai, įvartis, nuostabios rungtynės, pirmasis įvartis Premier lygoj. Ir Trento konkurentas dešiniajame gynybos krašte jis yra. 4-1 rezultatas didelis, bet vienu momentu atrodė, kad gali rungtynės kažkiek turėti daugiau intrigos, kai teisėjas neužfiksavo pražangos baudos aikštelį prieš Kristoferį Nkunku. Virgilas Van Dijkas, man atrodo, ten iš nugaros atbėgęs lyg ir lipo ant kojos prancūzui. Dar ir pirmam kelniui pačioj pradžioj Galagerio. Jo, Galagerio. Situacija. Taip. Tai va tos dvi, tie du reikalai, kaip jums vyrai atrodo? Aš norėčiau pasakyti, kriketas. Kad kriketo pasaulio čempionai yra australai, bet pusfinalyje žaidė Pietų Afrikos Respublika. Tai iš karto akili žinau, kad yra tokių, kur iš karto komentaruose. Kriketo mėgėjai paguglinę greitai. Fiodoras Černychas dabar, beje, man atrodo, yra kriketo naujas ambasadoris Lietuvoje. Indijai vyko pasaulio čempionatas, tai. Ir finale turbūt žaidė Indai, jeigu dabar taip su Indais Australai laimėjo, žodžiu, tas pirmenybės, o Australijai pralaimėjo pusfinalį Pietų Afrikos Respubliką, taigi akili googlintojai per daug nepykit. Tai va, apie tuos epizodus, kur nepaskyrė baudinių teisėjas, ką mastom? Nes pirmas, okei, aš dar galiu kažkiek ten suprast, nors koja atrodo dėjo. O antras, tai man, nu, toks jau ganėtinai akivaizdus ir net prie ekrano nenuskubėjo. Kaip anglai su tokiom investicijom, su tokiu viso pasaulio dėmesiu nesugeba susitvarkyti tokios esminės šio žaidimo srities stalčiuko to teisėjų? Aš nesuprantu. Kaip jie, apie jokias kitas lygas tiek, nu, kiekvieną savaitę mes atsisėdam
ir kalbam. Kaip jie ten vis sugalvoja kažkokį ten, ar jie ten novatoriški tokie, nusprendžia nenaudot varo, tada naudot. Aš nesuprantu, jiem kažkas kažkaip taip neveikia. Ten ir atrodo ir webas atėjo, ten atrodo sutvarkys tos reikalus, bet nu jo, aš jau vieną savaitę per, apie tas pats per tą patį. Mariu, vat, nusiųstumėm, atrodo, jis ten visus greit ant blakstienų sustatytų ir Marius, man atrodo, išvaikytų tiesiog su ir šiaip, ta prasme, ir tie jų sprendimai. Ten kažkuris teisėjas prisidirbo, koks Oliveris, jis siunčia į antrą lygą ir jau tas suspendavimas baigėsi, bam, tiem duoda centrinės. Kas per nesąmonė? Tai tu prisiveriai košės pusę metų srėpk, ar ten 3 mėnesius kažkokį jaus, kad atsakomybė kažkokia. Dabar vat, Lietuvos krepšinio lygoj čia nu, labai tolimas pavyzdys ir turbūt negeras, bet ten sušilpė kvailą pražangą Kėdainių ir Neptūno rungtynėse, kur pats žaidėjas už komandos draugai susidūrė, sušilpė pražangą ir tam teisėjui duoda rimtą baną 3 savaičių ir KMT savaitgalį nuėjo mano galvos. Nu, aš suprantu, kad jam skauda, o ką Anglijoje ten, žinai, nusiuntė į čempionšipą pašvilpau, po to vis tiek turą rungtynės duoda, ten, žinai, kažkaip nesuka galvos, man atrodo, ir tada pridaro klaidų, kurios nukeičia rungtynių tėkmę ir tada, žinai, nu, šiais laikais turint varą, neišspręs tokių dalykų, nu, labai keista, vis dar. Mario, apie Anglijos teisėjus porą žodžių Rokui Pakėnui, kuris žiūri pro langą į mus. Esu nekartą minėjęs, kad mes dar, žinok, tik įpusėjom Pakėnai, tai tai man atrodo, kad nėra čia ką daug kalbėt. Vieni yra gabesni žmonės, kiti netokie gabūs. Na, Anglijoje kaip ir futbolininkai netokie gabūs, kaip tose kitose didžiosiose valstybėse, taip ir teisėjai. Nu, kokia yra futbolo ta terpė, toks yra ir rezultatas. Tai viskas. Nu, aš dabar komentavau irgi ten serija titulo lenktynėse nemūšį teisėjas Fabio Moreska, ne? Nu, tobulai, tiesiog su teisėja. Nu, neturi net ko prikipti. Kortelių nėra kažkokių, aistras valdo, su varu normaliai dirba. Nu, atrodo, nu, nieki taip sunku, aš nesuprantu. O čia pastovi, kiekvieną savaitgalį vis po kokią nesąmonę, žinai, iš ten kokio teisėjo. Tai, nu ir svarbiausia, kad man keišiausiai būna epizodai, kuriuos mato visi, tarkim, vat vakar dienos rungtynės, Manchester City's su Brentfordu išbėga Edersonas, tiesiog pinoką nuneša nuo vaizdo. Visas stadionas nesupranta, kas čia įvyko. Teisėjai viskas gerai. Kaip tai paaiškinti? Nu, bet jūs pažiūrėkit, kiek, pavyzdžiui, teisėjų pasaulio čempionato finale, tarkim, italų švilpė. Yra švilpė per pastaruosius, nežinau, 20 metų ir kiek yra anglų švilpusių. Nu, tai tu, jeigu tuos palygini, vėlgi kokia įtaka yra, tai ta mokykla, akivaizdu, kad yra Italijos teisėjų, na, turbūt viena geriausių arba pati geriausia pasaulyje. Tai tada, nu čia kaip kiekvienas sakau, įgūdis, nu, spirt kamolį irgi, Brazilas kamolį paspirė geriau nei lietuvis, nu, paspirė geriau. Tai kažkas, nežinau, indas prie kompiuterio programuoja geriau nei turbūt anglas, taip statistinis. Jeigu paėmus, nu geriau, nu tai čia, kai viską sudedinu, turbūt su technologijom yra vienom šalim geriau, kurios tvarkosi, nu kitom ar ten futbolo aikštė ar technologijoje, nu prasčiau, nu. Nu, indas geriau nei anglas su technologijos. Vokietis geriau stadionų stato, negu lietuvis, pavyzdžiui. Nu tiesiog yra taip, tai aš, nu taip pasakiau jau, neįrodysiu ir man turbūt niekas taip neįrodys, nu leiskit man taip mandyt, kad aš manau, kad, nu, taip. Gerai. Nu, yra gabų žmonės ir yra netokie gabų žmonės, tai kartelė, man atrodo, kažkada buvo paleista, pavyzdžiui, ten Maikas Dynas, aš nežinau, jis ten turbūt legenda laikomas teisėjimo, bet, nu, man tai vienas prasčiausių turbūt visų laikų teisėjų yra, ir kiek jis metų teisėjavo, ir kiek ten ir skandalų buvę, ir viso kito, bet jis tiek turbūt buvo laikomas ten anglų kaip ir žvaigždė, žinau, jis kaip ir dar šou rengdavo aikštelėje, tai anglam tai tikdavo, tai taip ir paleista, žinai, tai buvo kažkoks toks, žinau. Yra dar, žinai, tokio iliustratyvų, aš tau pavyzdį pasakysiu, jeigu dabar paimam, nežinau, kiek Anglijoje yra Premier lygos teisėjų, nu, sakykim, 12 kokia, ne, ten 10. Tu juos paimi, va taip, va, nu, jie su apranga atsistotų ir taip visų profilių įsivaizduoji, juos nufotkini, va taip, va, ir išrykiuoji juos 12, ir tada paimi iš serijos A
tuos pačius irgi serijos ateisėjus 12. Ir eini vat į bet kur dabar į redakciją nueini ir duodi bet kuriam žmogui sakyt, na, kuriam teisėjui, kuriai linijai duotum vadovaut mačui. Ir aš manau, kad, na, iš 10-9 pasirinktų tuos teisėjus, kurie taip grinai tik vizualiai, tuos teisėjus, kurie... Nes italai yra simpatiškesni vyrai apačioj. Tau? Man atrodo, kad yra daugiau dedamųjų. Ar tu kalbi apie antsvorio problemas? Tai antsvoris čia yra viena iš, nu, bet man atrodo, vien vizualiai, kaip atrodo, ir tu jau matai, nuo ko prasideda. Aš čia tiesiog tave biškį provokuoju, tai kad papasakotum, ko nereikia. Tiesiog, jeigu šitą palėtį geriausias teisėjas būtų tas brazilų, kuris teisėjauja. Žinot, tas, kuris... Marčiniakas lenkų, ten irgi spinta tokia. Bet, pažiūrėjau, jis sušvilpė, niekam teisėjauja. Nekyla tam, klausimų, tai... niekam nekyla. Sušvilpė, yra, aišku. Yeah. Tai va, tai čia toks, nu, labai, kaip čia futbolas ten sako, nuo rūbinės, nu, kur prasideda, nu, tai ir čia, žinai, prasideda, nuo tokių smulkmenų ir tada, nu, tu matai tą požiūrį, matai įtaką, turbūt, akivaizdu, kad tai įtaka ten anglų teisėjų didelė ir UEFA, ir tada, nu, tu matai, kad ten pakankamai uždara sistema, visi, paminėsiu antrą kartą, arklys arkliui šoną trina, nu, ir viskas, tiesiog taip yra. Ok, kitose rungtynėse... Bet šiaip dar galima paminėti apie šitą mačą, šiaip Benoit Badešilė, ne, turbūt aš nežinau, ar mačiau kažką tai prastai sužaidusi gynėje, nes toks jūsumas, kad prie kiekvieną įvarčią kažkokią klaidą padarė, nu, tragiškas pasirodymas, ir tos individualios klaidos gynyboje iš tiesų, nu, Chelsea labai smugdo, ir savaitgalį lygiai tas pats buvo, ten Malo Gusto irgi ten kažkokia nesąmonė, ten kerta kūnė jau nebespėjo iš paskos, ir ten... Kiti gynėjai, nu, labai labai suinvestuota į gynybą, daug pinigų, bet tokių žaidėjų neypatingai brandžių, sakyčiau, įsigyta ir ten tas plakinys toksai dar iškrenta dėl traumų nuola Jamesas su Chilvelu. Mm-hmm. Nu, gaunasi toks jovalas, vartininko irgi normalus kažkokio nėra ten, tai jie čia labai per šitą vietą, aš manau, kenčia. Nu, ir dar vienas unėzas, 4 virpstai, mm-hmm. tai... Irgi rekordas, man atrodo, kiek optas skaičiuojas, sakė, niekam nėra taip nepasisekę dar kaip jiem. Tai jis, man atrodo, šį sezoną iš viso 9 kartus bučiavo konstrukciją kamuolių. Bet kaip matysim iš savaitgalio, jo tokio gaivališkumo, sakykime, Liverpoolio žaidime pritrūko. Tikrai, prieš Arsenalą labai. Vulsai prieš Man United 3-4. Ir čia tu, kas mušė 6 pirmus tegul, bet Kobe Mainų jaunuolis praleido neto įvartį 95 minutę Man United, kur atrodo reikėjo tiesiog atsiginti, įmetė dar trečią vidurio gynėją, Ten Hagas pasėmė kampinį ir tada gavo kontrą, smūgis į artimą kampą, Onana kažkur plaukioje, bet Kobe Mainų ten pasėmė kamuolį ir iš esmės pats išsprendė tą paskutinę ir svarbiausią ataką, labai geras epizodas jaunuolio ir tapo rungtynių žvaigždė. Nu, smagu matyti, kad muša tie jauni futbolininkai, pramušė ir Hojlandas pagaliau dabar jau 4 išėlės, muša ir Garnacho, dabar ir Mainų vis užtikrinčiau ir solidžiau atrodo išties viduryje, tai bent jau taip į ateitį žiūrint, tai neblogai visai atrodo ten tos kai kurios pozicijos, bet turint omenyje dabar, kad grįžo daug žaidėjų ir tikrai jau ten Hagas negali skūstis traumomis, realiai tik Mountas iškrito, nu ir dabar vėl Lisandro Martinezas dviem mėnesiam traumą gavo, ten jau čia prakikimas ant Sofalo eina už... Šiam čekui tikrai gaila, tik pasveikęs, vėl žaisti negalės, bet šiaip daugiau mažiau kitos pozicijos veikos ir Kazimiro grįžo ir tas vidurį. Nu, viskas kaip ir atrodo neblogai, dabar tai jau metas pradėt rinktos taškus, solidžiau ir rimtesniais tempais, ką ir pavyko padaryti per tą dvigubą savaitę, sunkios rungtynės tiek prieš Vulsus. Nu, Veskiamas irgi pagal turnyro lentelę buvo tuo metu aukščiau, kai žaidė. Bet pergalė pakankamai užtikrinta iškovota, tai nu, bent jau toks pozityvas žaidimas pats iš savęs gal nėra kažkoks ten labai, labai įspūdingas, tarkim, nu, prieš Vulsus ten iki kalbų, kai buvo 2-0, atrodė neblogai. 3-1 irgi atrodė visai ramu, kai įmušė Maktominą jūs. Tai va, bet nu, dabar jau tas metas, kai iš esmės tų pasiteisinimų jau vis mažiau ir mažiau ir dabar reikia mažintą distanciją nuo Aston Villos, nuo Sparsų, 6-8 taškai nemažai, bet nu, dar nemažai liko ir sezono to pačiu. Keliaujam į savaitgalio reikalus, čia irgi prie kelerių rungtynių sustosim, Evertonas Tottenhamas 2-2, Richarlisono dublis ir Evertono standartai.
Aston Villa 5-0 išvyko sumušė Sheffieldą, Newcastle'as su Lutonu sužaidė 4-4, nors Lutonas pirmavo svečiuose 4-2, bet nesugebėjo išlaikyti persvaros. Ir Chelsea prieš Wolverhamptoną švilpimai po pirmo kėlinio atsiliekant 0-2 ir dar vienas rimtas smūgis su Kunijos hat-trickas šitose rungtynėse ir nu, tragiškas Chelsea toliau. Pochettino sako, kad visi esam prasti, įskaitant ir mane, ar kažką tokio, ne Sadio mane, o jį mane. Tai va, tai Chelsea, nu net nežinau, iš tikrųjų mes apie Chelsea, kokie jie yra blogi, mes tiek jau žodžių esam panaudoję, kad nežinau, ar surasim kažkokių naujų. Vasario 25 laimės prieš Liverpoolį va, trofėjų ir apsuks stalai. Karabao turės finalas vasario 25. Skaičiau, kad kaip gal ir galvotų nuimt Pochettino su štabu, bet bijo, kad atleidimas ir tie kaštai, kurie sudarys atleidimą ten apie 10 milijonų gali turėti įtakos ir pažeidimų į financial fair play. Tai tokioje situacijoje, da, sakykime, nesmagiau atsidūrė šios klubas, nes šiaip beviltiška tikrai. Nu, situacija ten truputėlį pagerėja, to vėl sėda į duobę, tada vėl truputėlį pagerėja. Nu, tokia, buvo ten tos kiek keturios iš eilės, man atrodo, laimėtos ir dabar atrodė, buvo... jau dabar įkvėpė oro, bet greitai plaučius pradūrė. Nesimato visiškai trenerio rankos jau daugiau negu pusę sezono, bet nu, niekur, kad kažkokia grandis, ar ten gynybos susitvarkė, ar puolimas veikia, ar dar kažkas nyksta, neveikia. Nu, Koulas Palmeris vienas ten bando atėm tą komandą, Rahimas Sterlingas iš vis, siaubingas žaidėjas. Ir tų šiaip situacijų progų, turėjo. Ta prasme, jis čia tas žmogus, kuris anglus vedė į praktiškai čempionų titulą Europos čempionate, atrodo baisiai. Vieną progelę turėjo neblogą, bet nu, reikia taip, pataikyti tai... vartus. Mauricio Pochettino, kaip aš sakau, nuo vieno sezono treneris iki šiol. Ta ranka man jautėsi tik tai vieną sezoną, tą, kurį pasiekė finalą Čempionų lygos irgi, taip sakykime, su dideliu stebuklu pusfinalyje. Ir viskas, o daugiau, na, argentinietis tiesiog, nu, tai kažkas... moka uždirbti pinigus ir tai sėkmingai daro. Tai. Ir dabar atrodo, ar čia labai geriau už Grahamą Potterį, ne? Kurį atleido. Nu. Realiai tam pat maudos, tam pat murdos. Kažkada kalbėjom irgi, kad anglai jo turi labai talentingą trenerį, Grahamą Potterį. Nu, kur dabar Grahamas? Ką? Yep. Jau. United Vesgiamas 3-0, Hojlundas mušė, Garnačio dublis, man United rungtynių apžvalgos video vadinosi Future is Bright. Tai su tuo ir pasveikinkime. Tai ta fantastiška iš tiesų, kur susėdo visi ant ledo. O, kaip gražu, aš tai taip. Čia tašaros nenubraukiu žiūrėdamas. Ne, bet Hojlundas gerai atrodo, ypač tas jo įvartis toks užtikrintas. Gera. Ta jau jėga, kurią jis į tą kamuolį smūgioja, kosmosas šiaip ir dešinė. Bet judėjimas tam epizode, ką Aurimas čia gerai sako, iš tikrųjų, jo, žiauriai gerai, tokio vis tiek stoto, didelis žmogus, žinai, ir kad taip techniškai, ta prasme, nusimestų, tai kad jis ten mušt gali, tai mes, okay, bet taip staigiai padarytų tą judesį, prasmūgiotų, ten va tas epizodas tikrai fantastiškas, toks prasiveržimas trumpam mažam plotę, tai aš sutinku, čia geras pastebėjimas. Jo. Bet norėčiau pasakyti, kad ir koks būtų rezultatas triuškinantis šitą mačią, bet tokių buvo smulkmenų, kur pavyzdžiui tai pavieniuose epizoduose, nu viens prieš vieną. Tai Maguire'as vėl plaukė. Nu, jo, ten termedė, buvo jau. Epizodas, kur, nu, tu... Nu, Bowen'as ten kažkaip sužaidė, nežinau, jeigu tu apie tą patį epizodą, kur... Taip. Faktas. Nu, tai kitas geresnis visų čia žinės. Vaidas Kazlauskas rašinėja mano komandą kepsloko į PM po rungtynių, tai taip ir norisi, kad gautų per straublius ne, kitą sezoną, savaitę. Iš tikrųjų, daug čia mes kalbam apie tų komandų, bet United yra toks kažkoks išskirtinis darinys, nes žaidžia tai še futbolą, bet tų taškų renka daug. Realiai, ne, nu, tai daugiau negu sakyt, turėtų. Kad šitie du... Prieš Aston Villa kitos rungtynės.
Va čia ir pažiūrėsim. Tai du mačai čia. Įdomu. Nu, su to pačiu Vesgemu galėjo visaip ten būti. Ten Nonana ten pradžiai prie 0-0 dar traukė ten tokį tikrai sunku kamulį. Tai... Nu, bet žinai, iš kitos pusės, kiek jie tokių yra valygiai taip pat rungtynių ir pralaimėjo šį sezoną, tai negalėjau. Tai užtikrintumą trūksta vis tiek. Taip, nu, tai nėra Man City's vis dėl to. Reikia pagirti, kad dabar yra, nu, kaip čia, ant kalno, o ne nuokalniai šią minutę. Ir man atrodo, tas mačas su Aston Villa, nu, vėlgi, jeigu čia prieš mėnesį sakytum, kad o, ryškus favoritas, yra Birmingemas, tai dabar, man atrodo, su šita forma, su įsibėgėjusia komanda, nu, Muktominais pažiūrė, kaip plošia, nu, bus rimta. Nemanau, kad Birmingemas dabar bus ryškus favoritas. Nu, nebus faktas, aš irgi sutinku. Pakalbam apie Brentfordą su Man City ir pasiliekam desertui paskutinėsios rungtynės, tai vakar Man City's atsiliko po pirmo kelnio 0-1, nuostabų kelnį sužaidė vartininkas Markas Flekenas, 9 seivų nebuvo dar padaręs apskritai Premier lygoje per savo karjerą, per jokias rungtynes, čia per pirmą kelinį, bet na, kai tiek duodi Manchester City'ui tų smūgių ir tų situacijų baudos aikštelė, nu, kažkada vis tiek tas kamuolys įriedės į vartus, tą padarė Filas Foudenas prieš pat pertrauką. Antram kelinį Foudenas mušė dar du įvarčius, na, o Maupėjus ten Flekeno rezultatyvus perdavimas nuo vartų išmušant kamuolį. Paleistas vienas prieš vartus. Taunė labai gerai. Labai gerai atitvėrė Nataną Ake ir, ir toks vat reikalas. Man City's laimi ketvirtas iš eilės išvykos rungtynes, kuriuose varžovai pirmauja kažkuriuo tai metu, bet jie išplėšė tuos 3 taškus ir ir dabar pergalių serija ganėtinai solidi, jau 9 iš eilės skaičiuojant visus turnyrus. Ir 5 Premier lygoje, tai akivaizdu, kad Pepo, vėl, Pepo kaip praeitą sezoną, kai ateina tas nauji metai, kad dar reikia laimėti, dar dabar reikia pažymėti, kad visi žaidėjai išsigydė jau beveik traumas, po truputį optimus. Tai visi, ne vieno traumuoto vakar nebuvo. Tai va, ir komanda, na, va, Kevinas jau pradeda skirstyti pasus. Kaip greitai atrodo, taip vis tiek po traumos, kokios svarbos žaidėjas ir kaip staigiai įeina į tą formą, tai, nu, didelis žvėris ir bus sunku čia sulaikyti, man atrodo, Jurgenui. Tai jau pagal prarastus taškus jau pirmi. Kaip ir pirmi. Tai šiaip, nu, baisus, ta prasme, tos rungtynės buvo ir, nu, visiškas dominavimas. Holandas grįžo. Nu, praktiškai leido laiką Brentfordo baudos aikštelėje, nu, ten, nu, ne to lygio komandos atrodė. Brentfordas turėjo planą žaidimo, ten pagauti vienas iki pagavo, prigavo, bandė tom kontratakom, nu, bet vis tiek, nu... Bet, žinai, kitos komandos net ir į tas kontratakas neišbėga dažnai prieš City. Dar Brentfordas dar taip dar daro. Nu, bet ir čia pavienė tokia, nu, nu kaip... Nu, pavienė, tai faktas. Brentfordas bet... praeitais metais abu kartus prisilaimėjo vienintelę komandą Premier League, tai tarsi kaip ir Frankas visai žino, turbūt, kaip ten sustatyt prieš City, kad būtų gerai ir... Bet jautėsi ten nuo patrauktyrių pradžios, ten matėm, kokios progos buvo ir ką Flekenas išdarinėjo, ir čia buvo tik laiko klausimas, žinai, kada turbūt pralauš ledus, ten ir Holandas kaip pabėgęs buvo, nu ten būtų turbūt Holandas netrumotas ir formoje, tai būtų ir uždaręs, ten aš taip įsivaizduoju, dabar toks parūdėjęs šiek tiek. Bet šiaip tai jo, pamatai ten kokį puolimo arsenalą sumeta į aikštę, visus iš esmės savo talentingiausius žaidėjus. O kas ant suolo dar lieka? Nu ir ką ant suolo palieka. Grylišas iš vis lieka. Ir vis tas pats, ten tas Oskaras Bobas irgi jau matom, kad ten vis gali daugiau naudos duoti komandą jaunas žaidėjas, tai tikrai neramu, manau, tiek tam pačiam arsenalui, tiek tam pačiam Liverpooliui turbūt, žiūrint į šitą mašiną. Tai jo, dabar taip šitam etape taip žiūrint, kažkaip sunku matyti, ne, kad kažkas čia galėtų pasipriešinti prieš Manchester City. Čia jau reikia tikėtis kažkokios jų dobės netikėtos, kurios šiaip įprastai nebūna. Tai... Bet man tai visą laiką taip atrodė net ir kad sunku tikėtis, kad čia kažkas šiai komandai pasipriešins. Net kai jinai ketvirta ar kelita, tai buvo toks kartas. Buvo. Taip, ir Arsenalas Liverpoolis Emiratuose. Kažkaip po Liverpoolio tos fiestos prieš Chelsea galvojau, kad ant tos labai geros bangos ir iš tas rungtynės atplauks Klopo vyrai, bet nu, čia jo aplodismentai tikrai Mikelio Arteta ir kompanijai. Bukajo Saka mušė pirmą įvartį, tada pirmam kelny labai dominavo Arsenalas prieš Liverpoolį, tikrai buvo ženkliai geresnė komanda. Gabrielio tas įvartis į savo vartus ranka, nu ten jau visiškas toks laimės šypsnis.
Liverpoolio ekipai ir kertinis momentas nutiko, kai Gabrielis Martinelli po Virgilo Van Dijko klaidos, sakyčiau, įmušė įvartį. Van Dijkas atitvėrinėjo Martinelli, bet atitvėrinėjo taip, kad sulaukė iš Brazilo kontakto. Alisonas negalėjo sužaisti kamuolį, nes tiesiog Van Dijkas pats jį užstojo. Martinelli tą kamuolį pasėmė ir įmušė į vartus. Tada Konate dar antrą geltoną pasėmė ir Trozaras uždarė mačą. Tai... Ar pelnyt Arsenalo pergalė? Čia tikriausiai, kad niekas nepasiginčiai su manim. Turbūt, kad labai, nu, taip tas rungtynės prisimenant, krenta labai tie epizodai, ne, tos klaidos, ne, Gabrielio ranka, ten, kur tikrai Saliba, sakyčiau, vos nekalčiausias, matom, epizode pasirodė. Nes jeigu atitvėrė, tai atitvėrk normaliai, vis tiek tu didesnis, stipresnis už Luisą Diezą, tu negali leisti ten to kamulio iškrapšyti. Rai irgi galbūt ten iki šiek tos atsakomybės neša ir tas, aišku, kitas epizodas, kur paminėjo net ten Alisson ir Van Dijko klaida. Bet šiaip, iš tiesų, Arteta tikrai gerai pasiruošė gerą planą šitom rungtynėm. Nebuvo Gabrielė Žezuso, tai reiškia, kad Havis Havertzas žaidė tarsi smaigalyje, bet iš esmės žaidė kaip saugas ir labai, pat irgi tokia gera visai analizė, skaičiau, kad labai naudojosi tuo, kad iš vienos pusės Kajus Havertzas, iš kitos pusės Martinas Odegoras ir jie, nu, kažkuris vienas visada likdavo laisvas, nes tiesiog likdavo vienas McAllisteris prieš jos du ir jisai tiesiog neturėjo, kad nu, gali tik tai vieną žmogų padengti. Ir bent jau pirmas įvartis, tikrai labai gera Arsenalo taka išnaudoti laisvį plotą ir tas pas Odegoras kokį gerą perdavimą atliko. Havertzas, manau, kad tiesiog ten turėjo įmušti pats. Arba galėjo tiesiog paridenti Bukajos atveju. Ir būtų irgi viskas labai labai paprastai užsibaigė. Tai Arteta tikrai pergudravo ir įveikė Klopą ir Klopas, nu, jis jau turėjo tokį kistą su Arsenalu, ten tada jam laimėti pavyko, bet šis tik visgi Arteta pergudravo ir berods, man atrodo, susičiuka jie žaidė namuose, jie irgi visiškai uždusino ir praktiškai nieko neleido susikurti, tai bent jau namuose, Emiratuose, nu, panašu, kad Arsenalas, nu, kam nori, gali primesti žaidimą ir būti geresnė komanda, tai jiems, na, aš sakyčiau, tokio psichologiškai ta pergalė labai svarbi, turnyro lentelės prasme, turbūt labai naudinga Sičiui, nes atimė taškus iš pirmaujančios komandos, Liverpoolis nekiek neatsiplėšė. Tai, nu, bet vėlgi Arsenalo fanam, smagu, aš įsivaizduoju, tikrai, ir norisi dar pagirti Žoržinio, na, futbolininkas, kur gal kildavo tų klausimų, ne, dėl ko čia Arsenalas jį ten pasikvietė, bet, nu, fantastiškas rungtynės sužaidė ir Teta labai gyrė po rungtynių, sakė, nu, jeigu jūs norit, pažiūrėkit, vat, kaip jis treniruojasi, kaip jis žaidžia, aš jį visiems kaip pavyzdį naudoju. Šiandien vėl fantastiškos rungtynės su Declan Rice su viduryje, perdavimai puikus, tikrai italas kaip geriausias laikai sužaidė, tai pagarba jam. Nu ir, jo, šaunė Arsenalas. Nu, labai užpresinguodavo Liverpool ir atrodo Liverpoolis pats nueidavo ten, kur Arsenalas ir laukdavo. Ir tą kamulį atimdavo ir labai pavojingos tos tokios kontratakos pavykdavo Arsenalui. Tai, nu, visiškai atrodė, kad, bet aišku, Klopas suprantant, ginklai jo nebuvo dabar tokie patys aštriausi, tas pats Darvinas Nunesas liko ant suolo. Kad ir koks jis būtų, nu, gaivališkas ir į virpstus dažniau šaudytų, bet, nu, jis yra kelintas klausimus gynybai žaidėjas, tik tai turėjo problemų su koja liktais. Po rungtynių su Chelsea Klopas sakė, kad Darvinas išėjo su įtvaru ir tas įtvaras tikrai nebuvo jo. Gakpo labai silpnai atrodė. Matosi, kad netraukė lygio tiesiog, man atrodo, Liverpoolio šitos komandos. Nu, geriausiai atveju nuo suolo šitas žaidėjas gali kilti, aš manau. Bet Darvinas irgi buvo tas epizodas, kuris vienas prieš vieną tiesiog savo jėga jį suvalgo, jį apeina. Ir jau tada smugiuosi vartus ir į 24 eilę, kaip lupa. Ir tas smagus apsikabinimas su Gabrieliu, man atrodo, vien su kitu apsikabina, abu juokiasi. Gavo ten pizdino komandos draugų dar vienas už tai, kad perdavimo netliko. Nu, tai sakau, jis yra toks visiškai uraganas, bet tai kelia klausimus gynybai. Taip. Ir tie kiti kartai susirenka tos kamulius atšokusius nuo virpstų ir įmuša įvarčius. Nu, daug šiaip Liverpoolis, tu irgi paminėjai, kad Darvinas toks pusiau sveikas, tai Soboslajus nebuvo, kas tikrai turbūt būtų žaidęs startus. Žezusas nežaidė Arsenale. Taip, tai Vataru Endo nebuvo, Trentas irgi toks, nežaidė. Jo, Trentas toks pusiau sveikas, sveikas, Sala, ta prasme, Sala nėra. Tai. Mirties, jo. Tai Liverpoolio nuostoliai gana reikšmingi, aš manau, ta optimali sudėtis kitaip atrodytų turbūt. Prieš mėnesį, sakytum, žinok, Conoro Bradley nebus Liverpoolio rungtynėse. Kaip jūs atrodė pastarai, ten tai jau kokias trejas rungtynės pastarasis? Jo, trejas. Labai gerai atrodė. Trentas, nu, jisai polime duoda tavo, bet gynybai... Jo, jisai tvarkėsi tikrai labai gerai.
bet nu, toks blykstelėjimas kol kas nu, nėra. Nemanau, kad mes jį galim skaityti kaip tą žinai, lygia vertį žaidėją su Trentais, su visais kitais tais pagrindiniais. Bet Bradley šeimoje ta situacija visa, tėtis pamatė dar sūnų žibantį. Mušantį pirmą įvartį. Mušantį pirmą įvartį, ten du kartus du asistus atliko liktais ten taurės varžybos, ar ne? Neklystu, tai ir tada tai baigėsi liūdnai situacija, bet pamatė. Sunkiai sirgo, kiek tą paskaityti. Truputėlį vis tiek, man atrodo, kad palieka iš Liverpoolio pozicijų žvelgiant šitas mačas tokį nusivylimo ženklą didelį, nes tu vis tiek tikiesi taip, netiktis didelės, taip ten reikia suktis iš padėties, bet šį sezoną nu, pakankamai sėkmingai tas klopas sukdavosi ir vis tiek čia yra tokia didelių komandų akistata, svarbus mačas turnyro lentelėje. Ir tu matai, kad blemba vis tiek viena komanda visiškai pagal vienos komandos planą šitas rungtynės vyko. Aš aišku nesakau, kad tai bus, nežinau, serija rungtynių, kur ten Liverpoolis, tai bus ta tik tai antroji komanda, bet šitą mačią, nu, man vis tiek turi kio konkurencingesnio Liverpoolio norėtųsi ten. Gerai praleistas tas įvartis, nu, visiškai, nu, jokingas Arsenalo, nu, bet kokį įmušė, tokį patys ir praleido Liverpoolis. Ir esmė ta, kad tas antras įvartis, nu, visiškai atrodo, buvo kertinis momentas šiuose rungtynėse, tai iš atsiliekant, nei iki tol kažkokių labai aštrių ginklų, kol neįmušė to tokio vaflio ryčio terminais, to nei kai jau antrą praleido, nu, tokių rimtų argumentų taip ir nebuvo. Arteta visiškai vadovavo mačui, reikia pagirti ir šiaip Mikelio komandą, kad po tų trijų pralaimėjimų, nu, dabar trys iš eilės pergalės ir atrodo tikrai toks, nu, ir užtikrintos tokias gana, taip, ir 5-0 buvo. Ir labai solidžiai, sakykime, ir tikrai varžovas, nu, čia įspūdingas šiemet žaidžiantis puikiai. Ir dar pažymėti reikia, kad tarsi Liverpoolis tik antrą kartą pralaimėjo šį sezoną, taip. Ir pirmą kartą irgi Šiaurės Londone. Prieš Tottenhamą, tai... Bet ten atsimenam, ten 9 prieš 11 ir ten įvartis pačioje pabaigoje krito, tai... Ja. Tai čia toks vos negal prasčiausias dabar taip staigiai mačas iš vis. Nu, tai toks... beveik 4 XG prasileido Klopas, ko jis dar nebuvo patyręs. Tai va, sakau, man tai... taip labai toks, nusivylimo prasme, kad, nu, blemba, tu vis tiek tikiesi konkurencingesnio, dabar Arsenalas, nu, nežinau... geroj formoj, nu, bet blemba, turi kokybės tas Jurgenas savo apkaboj, tai. Ja. Laimonas Žemaitis dar tokį trumpą klausimą turi, kurios trys komandos kris iš Premier lygos. Aš manau, kad mes bendru sutarimu sprendžiam, kad Burnley ir Sheffield'as bus dvi. Ja. Ir kas bus trečia? Jūsų manimu. O čia, jeigu atims taškų Ševertoną, skaičiuojam šitą? Nu, įsivaizduokim, kad neatims taškų Ševertoną daugiau. Daugiau nu, ta prasme, dabar kaip yra, taip yra. Nu, tai Lutonas po 4 dabar muša, tai turėtų gal likti. Nu, tai vat aš galvoju, kad Forestas gali iškris. Aš galvoju apie Forestą, bet aš liksiu prie Lutono, man vis dėl to. Bet žinok, dabar kaip pasikūrus tai dabar... ta komanda yra kažkoks kosmosas. Tai jie dabar, man atrodo, per pastarąsias 5 ar kiek rungtynių daugiau taškų surinko negu prieš tai per visą sezoną. Jo, jie kažką pradėjo valgyt. Rosas Barklis atrodo, kaip nežinau, vėl 18 metų kosmosas. Geriausias pasirašymas dabar vos netrodo vasaras. Jo. Rosas Barklis fantastiškai žaidžia tikrai. Ir šiaip, žinai, Lutonas, atrodo, žaidžia, gali žmonės pagalvoti, kad žaidžia kažkokį primityvų ten ir neįdomų tą futbolą, bet tie šiaip tai visai normaliai juda, ten, prasme, ten tie jų wingbackai modernus tokie atakuojantis. Dautis tas labai geras modelis. Ir ta polė atrado dabar mušantį visai nemažai tų įvarčių ir tas bent jau treneris tas Robas Edwardsas, nu, jis laikomas tokiu visai moderniu naujų anglų strategų, tai nu, jau nėra jie ten visiškai tokie, žinai, mediniai, ta prasme, nu, žaidžia pakankamai įdomiai, pakankamai neblogai ir man bent jau, na, nu, dabar kuo toliau juos stebint, tai man to vis labiau norėtųsi, kad jie kaip tokia komanda gerai valdoma visai liktų toj Premier lygoje ir va toks Forestas, kur tiesiog realiai apie nieką ta komanda yra, atrodo, pastarosius porą metų su galinga istorija. Visai sudėtis nebloga, nu aš kažkaip galvoju, kad jie truktels dar bent jau iki išlikimo. Nu, nežinau. Kaip ir Evertonas, nu, šiaip Evertonas, nu, tai jie 10 taškų neturi ir dabar turi 19, tai čia jiem... Nu, dar yra Pelasas, irgi tokia problematiška komanda pastaruoju metu, jau kalbos eina, kad gal ir atleistas bus Rojus Koksonas vėl.
nes jie pastaruoju metu žiauriai prastai atrodo, labai ir pats treneris kritikuojamas, ir dabar atsivežė ne visai sveiką Olise, ir išleido jį ir po 11 minučių pakeitė, nes gavo vėl traumą ir dabar virš 2 mėnesių negalė žaisti, vos nesvarbiausia žaidėjas šitos komandos. Na, ten kažkokie pasiteisinimai neaiškus, ten sako, tai va, aš atsivežiu, tai kaip aš jo dabar neišleisiu. Tokie biškinė sąmonės pradeda kalbėti ir man atrodo, kad ten man toks irgi Pelasas stabili tokia komanda tada visą laiką buvo, bet jau šį sezoną kažkaip irgi truputėlį nusivažiavo, atrodo. Kai žaidžia Zeka, kai žaidžia Olise, tai viskas ten smagu, bet be šitų talentų, tai man ten irgi komanda labai netalentinga. Tai gerai, tai tau krenta kas? Na, aš sakau Forestas. Okay. Aš irgi. Aš Pelas. Ir gerai, manau, dėl tų priežasčių, kurias išvardino Karolis ir dar šalia aikštės ten turi problemų klubos, tai aš manau, kad toks, manau, būtų pasirinkimas. Okay. Spirito Santo pasirašymas buvo labai įkvepiantis tą komandą išvesti čempionšipą. Beje, Kauno Žalgiris medžiojas NBA talentus pasirašė Karolį Lukošiūną, tokios naujienos iš manęs. Baigiant Anglijos temą. Karolį Lukošiūną Žalgiris pasirašė. Kauno Žalgiris. O Panevėžio Lietkabelis susigražino Gagičių. Jo. Tai. Čia mes kurios metus nusikeliam dabar. Čia šių metų, kol mes čia sėdėjom 2 valandas. O Kestas atėjo patikrinti. Ką, Kestai, nori valgyti su mumis? Ar jau pavalgys? Rodo, kad jau antras klientas, gal tikrai nelaikyti žmonių. Mes dar tik su Anglija baiginėjom, tai dar čia... Tai leidžiam juos valgyti ir viskas. Jo, tai jūs pasisotinkit tada. Vokietija. Ir čia Borussija 0-0 su Heidegaimu. Ir žiūrint į tas progas, kurias turėjo šeimininkai, tai net ir sakyčiau, kad net gal vertesni buvo 3 taškų, jeigu reikėtų kažkam jos atiduot. Ypač pirma ta proga po labai šiurkščios klaidos tiesiog į tuščius vartus nesugebėta pataikyti. Čia kosmosas, kaip išvaistė tą galimybę šeimininkai, bet šiaip bendrai žiūrint Heidegaimui su Borussija tašką pasimt, mačiai yra toks, sakyčiau, kad taškas, kurio dažniausiai tokios komandos žaidždamos prieš Borussiją neplanuoja, tai viskas kaip ir neblogai. Jo, irgi Heidegaimas atrodė kaip Plutonas Premier lygui, tai čia tai Bundeslygui toks, atrodė, ką ten veiks, bet šiaip, visai juda. Ten turnyro lentelės vidurį, kur ten yra, atrodo. Tas Beste, jų lyderis, irgi toks įdomus žaidėjas, man atrodo, turėtų jis įkilti aukščiau kažkur. Nes geriausias. Tai jo, medinių rubrika pristato Vilniaus lentpjuvė. Bayernas prieš Gladbachą 3-1, Elvedi vedė į priekį svečius, bet paskui Pavlovičius, Keinas ir Deliktas mušė įvarčius. Žaidžia Bayerną, žaidžia Bayeris, bet taip žiūri į tą kalendorių ir lauki, kada greičiau jau ateis tos tarpusavio rungtynės ir jos jau visai čia pat. Tai 3 taškai paimti ir Žiūrint, turint omenyje, kad šiaip nedažnai Bayernui pavyksta prieš Gladbachą paimti 3 taškus. Taip. Tai čia, sakyčiau, ir psichologiškai visai tokia svarbi pergalė, bet dominavo geresnė, tikrai komanda buvo čia net... Nėra ką labai ir turbūt aptarti šitą vietą. Jo, bet žinai, dominuoji, ten Zane proga po progo švaisto ir tada va 0-1, žinai, po Noerio kažkokio va įmesto kamulio, neaišku kam, kai sportimui čia vos ne taip pat, žinai, ir ką turi rezultatą vėl prieš tą neparankų savo priešininką ir bet kažkaip antram kelinį rimtai taip su tokia jėga, su turbūt šių sėkmės ir pavyko. Bayeris nugalėjo Darmštadą 2-0 išvyko į Telą namušė abu įvarčius. Viskas, žodžiu, Vokietijoje daugiau mažiau pagal logiką šiaip šį savaitgalį įvyko. Aš kažkaip galvojau, kad jau po tos nesėkmės Leverkusenas čia praėjusio turė truputėlį sėstelsą, ne? Galbūt ir ta rungtynių pradžia ten visai Darmštadas taip pakankamai konkurencingas ir tų progelių atrodo, bet tada iš tos kokybės kažkaip visgi ten tie įvarčiai sukrito Virtsas antram epizode iš vis geras pasiukas ir laimėjo, kas turėjo laimėti. O tuo tarpu Leipcigas namuose įveikė Unioną, Openda, Šeško mušė įvarčius, Šeško mušė ir dar vieną, bet buvo nuošalė, Openda pačioj pabaigoje dar į skersinį pataikė.
Na, Trimelis raudoną kortelę pasiėmė, tai Leipcigas toks sezonas, sakykime, banguojantis, bet įsirašė tuos tris taškus. Čia labai svarbus po trijų pralaimėjimų, tai reikėjo prisikelt. Vėlgi komanda su Unionas, su Bielisos atėjimu, toks irgi, kai mačas, nežinai, ką gausi, bet jau dabar virš iškritimo. Bielisą matėt kaip Sane į veidą. Taip, jau čia prieš. Taip. Tai buvo diskvalifikuotas. Taip, primačiam atrodo, ar taip nesigauti. Tai. Bet, pažiūrėjau, Trimelio raudono kortelio, nu, biškai tokia per griežta. Sakai? Bet jau ten prie 2-0 buvo, kaip ir turbūt nebuvo esminis epizodas šios rungtynės. Nebuvo, bet dabar krenta iš. Bet jo, Leipcigui turint omeny, kad Štutgartas užsikūrės rimtai, nes aš tokį turėjau, nu, tokį įsivaizdavimą, kad va čia Štutgartas antroje sezono pusėje pakris ir tada jau ten Leipcigas, Dortmundas ramiai pasims tą trečią, ketvirtą vietą. Bet Štutgartas apsukų nemažina, nėra Gyurasi, nu dabar jau turėtų grįžti, kadangi iškrito Gvinėje, tai kaip ir, bet nu, yra kitas puolėjas, Undava surado. Mm-hmm. Kuriam jau Nagelas manas žada kvietimą ir rinktinę čia artėjančiam draugiškom. Ir buvogi pakvietęs. Jo, bet dabar, nu, šiaip turint omeny, kad vokiečiai neturi ten tokių labai rezultatyvių polėjų, tai gal čia kaip alternatyva visai ir įdomi. Lemba, jeigu vokiečių polėjas bus tenisas. Europos čempionų polėjas, jo. Tai apsaugok tu mane, aš pati, kur keliauja Vokietija. Jo, bet Štutgartas vėl antras pergalė iš eilės ir šiandien tarp kitko, yra pokalis. Labai įdomios rungtynės. Pokalio ketvirtfinalis. Leverkusen Bayeris prieš Štutgartą. Tai tokia tikrai įdomi dvikova. Tarp kitko, per Gautrys galima pažiūrėti. Ir, nu, komentuosi? Nežinau, reikia pažiūrėti. Opa. Šiandien, Karol. Šiandien visa tai vyksta. Va, tik priminsim, imas. Tai va toks yra arkliu. Požiūris į darbą. Dar galima pasakyti, kad Gilašis sugrįžo į rikiuotę po... Sakė, Karol. Ką tik sakė, žinau. Tu sakė. Ja. Minėjau prieš Mundavo. Bet čia, kai jau antra valanda baigėsi, jau taip jau ir būna. Dėmesys biškai. Bet jis tavo Gvinėjos rinktiniai taip kažkaip ir nesublizgėjo. Tai tu gerasis, aš apie vartininką. Leipcigo. Gyvešis po daugiau nei metų ten buvo, kas plyšė kelio raišį, man atrodo, ir po pusantrų beveik du antrų galo buvo nežaidęs ir vat dabar gavo šansą vengras. Buvo prieš taip biškai gavęs, man atrodo, jau, bet matyt, ne, tik atsarginis, man atrodo, būdavo. Dabar sugrįžo į... Žaidė prieš Sengeleną ir prieš tai dar prieš Young Boys'us žaidė. Nu, bet tarkim, tam pačiam Leverkusenui dabar ten pas kitos taurės komandos tai gerokai silpnesnis likusios tenais. Nu, Gladbachas dar yra likęs, tas pats Sarbriukenas rytoj pasitikrins. Bet taurė, žinai, ir... Bet vis tiek smagu, nu, titulų daug Leverkusenas gynė iškovojo. Ne, tai jo, aš tai norėčiau, kad jie pasimtų viską, ką gali. Nu, aišku, kita vertus, su Bayernu savaitgalį laukia rungtynės, tai va čia įdomu, kaip prioritizuos čia Belonzo. Tai aš manau, kad nors blemba Štutgart, nu žodžiu, nu, grįžo tap Sobo jau irgi iš rinktinių, jau papildomai žmogus, aišku, Kosonu dar vis čempionate, nors šiaip gavo raudoną, tai dabar nežais pusinali, bet, nu, Bonifasas iškritęs, tai yra tų nuostabų. Štutgartas praeitais metais finale žaidė pokalio lyg ir ne? Neatsimenu, žinot. Gerai. Tą pavarą kitą, ne? Jo, Ispanija. Čia irgi staigmenų nėra. Barsa laimėjo prieš Alavesą 3-1. Raudona kortelė buvo man labai įdomi tokia parodyta. Karolis kraipo galvo. Aš nesąmonė, tai ne į tą pusę iš vis ten pražanga buvo. Bet teisėjas raudona kortelė parodė. Geras Vitoro Rokės pasirodymas, išėjo, galvo kortelį, įmušė įvartį ir antrą kortelį ir, na, ir prausiasi dušą greitai. Kur varžovas į tave važiavo tiesią koją, tu jį prilėtėjai ir tau davė kortelį. Ten buvo man keistas vienimas, bet, nu... Žirona su Sociedadu po nulį, be įvarčių išsiskyrė, o Madrido derbis baigėsi netikėtai, nes Atletico neįveikė Madrido Realo Santiago Bernabeu stadione. Pirmasis įvartis praleistas po klaidelės, kamuolio netrodė, kad labai reikėjo ten stabdytis baudos aikštelės kokiai. Bet jis tą padarė ir Diasas pasėmęs kamuolį įvartį įmušė. Savičius lygino rezultatą, bet Florentino Perezo kišenėje sėdintis arbitras įvartį atšaukė dėl
esą nuošalės ir dalyvavimo žaidime prieš Luniną, kurio nebuvo, bet nu, čia jau niekas nebestebina Ispanijoje. Bet gerai, kad bent jau pergalės neleido Atletico meistrai pasimti Madrido Realo veikėjams. Jorentė jau per pridėtą antrojo kėlinio laiką pasinaudojęs tuo, kad Madrido Realo sugriuvusi gynybos linija Nacho ir Carvajalio vaidmenyje nesukovojo antrajame aukšte ir ispanas įspūdingų smūgių nuo skersinio pasiuntė kamuolį į vartus, nutildė šeimininkus ir galius ir pasiuntė juos namo nusivylusius. Ar turite kam paprieštarauti? Akademijos auklėtinis, Realo išugdytas, tai nu, skaudus durys, bet šiaip nupramušė galų gale antrajame aukšte, nes šiaip tikrai matėsi, kad įvertino, kad nėra tų vidurio gynėjų, Rudigeris traumą gavęs buvo ir Čiomeny, kuris šiaip tarsi būtų turbūt žaidęs viduryje, buvo suspenduotas, tai ten šis alternatyvų, kaip ir minėjai, neturėjo Karlo Ančeloti, bet ir tuo naudojosi tikrai daug kamuolių kėliai baudos aikštelė ir Savičius ne vieną progą pavojingą turėjo po standartinės situacijos ir tas įvartis, ir dar prieš tai buvo proga. Tai galų gale pralaužė, bet šiaip aš truputėlį nusivyliau Madrido Atletico. Man pasirodė, kad čia buvo jų šansas, ne, tokį nukraujavusi Realą, jeigu tu turi dar ambicijų pakovoti dėl titulo. Nu tai privalėjai tu laimėti šitas rungtynes, nes dabar lieka 10 taškų, nu ir aš nelabai tikiu, kad 10 taškų galėtų atžaisti iki sezono pabaigos prieš tokį Realą, kuris tos silpnesnės komandas vis tiek vienaip ar kitaip ten įveikė, o nuo Atletico reiktų tada daug čia labai daug tų pergalių iškovoti, tai kažkiek nuvylė, bet ir šiaip jau ketvirtą kartą žaidė tarpusavį šitos komandos šiame sezone ir jau man atrodo, taip vienas kitą ten gerai žino, jau taip neina kaip nustebinti, tai šitos bent jau tokios rungtynės man atrodė tokios pačios nykiausios buvo iš tų visų, kurios iki šiol, nes jau taip gerai viskas perskaityta, kad jau sunku ir nustebinti. Dar ir Vinicius iškrito pas Realą. Bet ten iš vis labai įdomi situacija buvo, nes buvo Vinicius starto sudėti, tada atliktas keitimas, jį pakeitė Joselu. Bet taip ir netliko keitimo pasirodo. Ten tiesiog buvo blogai iškomunikuota, kad jis yra starto sudėtyje, nes jie nebūtų galėjo išleisti. Tai bet jo ar neišleido? Nu, neišleido, bet jį galėjo išleisti. Nu, bet čia man vėl aš įtariu, išvelgiu korupciją, vėl išvelgiu kažkokius povandeninės patyrė rodes. Traumą apšilimo metu ir reikėjo atlikti nulinį keitimą. Bet aš tai supratau, kad nebuvo ten nulinio keitimo. Na, tai aš paskaičiau, kad ten yra tiesiog nu, blogai, nebuvo dar oficialiai paskelta, kai jis pasipojotis kosmos. Nu tai vis tiek, ta prasme, buvo atliktas, nu, nežinau, keitimas. Nes jeigu būtų reikėjo, būtų įmetę į kovą, nes jis buvo ant atsarginių suolelių. O tai jo ką nereikėjo? Nu tai matyt, tai pirmavo 1-0, tai nereikėjo, nebuvo ko rizikuot. Ne, bendrai, aš tai bendrai taip apibendrinsiu, kad jeigu būtų šitas rungtynės, sutinku su Karoliu, kad vis tiek labiau reikėjo laimėti Atletico komandai, tai iš tos pusės žvelgiant šitas rezultatas, na, toks su nusivylimo ženklu ir aš manau, kad Realui geriau pavyko mačas ir Ančelotis beje po rungtynių džiaugiasi, kaip atrodė komanda, nepaisant to, kad tą pergalę tokiam principiniam mače išleido. Bet jeigu būtų Realas laimėjęs šitas rungtynes įmušęs tokią nesąmonę, kur ten rikošetų virtinė vieną kartą nukrenta kamuolys, kur reikia antrą kartą nukrenta, nu toks visiškai atrodo. Ir jeigu šitas būtų įvartis šitą mačią, kur na, ten abidvi komandos buvo panašaus pajėgumo lygios, kur ten Realas su tais dviem vidurio gyniai žaidžia ir akivaizdi nu, silpna vieta ir ten tai nuošalė, tai man atrodo būtų truputėlį neteisinga buvę, man atrodo, kad šitas rezultatas 1-1 yra toks, na, korekt, kuris, nu, taip jau buvo, Atletico nebuvo toks geras, kad laimėtų rungtynes, bet ir... Ne toks blogas, kad su to tokio įvarčio pralaimėtų. Taip, kad, nu... Tai Žironas fanai dabar labiausiai džiaugiasi ir kitą savaitę atvyksta... Šią savaitę. Nu, ai, teisingai šią. Jo atvyksta užimt Madrido. Ir užimti sosto. Atsikeršti už tą pralaimėjimą. 3-0 patirta. Šiaip bus įdomu, nes Realas nu, transferų langą buvo visiškai tylus. Problemų yra, nieko nesipildė, gal taupo pinigėlius Kilianui. Bet nu, šitam sezone dabar okei nenudegė ir tą kažkokią atsvarą turi, bet ateis ir čempionų lygos kovos ir gauk ten rimtą varžovą, pavyzdžiui, Manchester City kažkuriam kitam etape ir bus tau labai sunku.
Jo, man labai keista, kad... Ar taip, ar taip, turbūt, Manchester būtų City, bet kuriam... Ne, gerai, bus, da, bus, galus, gerai, bus gerai, labai sunku. Gerai, bus, bus dar sunkiau, negu būtų, kai būtų visi sveiki. Dėl vienos pozicijos vidurio gynėjo, pavyzdžiui, nu, taip, tikrai labai pritariu, nes, nu, kaip ir taip žiūri, ten Militavo Rudigeris, ane, būtų ta... Nuo labo, turbūt būtų startę kažkas. Nu, bet tą labą irgi jau metai traumingas žaidėjas. Ne, labo normaliai viskas. Viskas gerai, bet jis traumingas labai žaidėjas. Kiekvienais metais tu su jis trumpiau ar daugiau iškrenta. Tai tokį gali tikrai kartais neperki, nes tu matai, kad pasveiks visi ir tu neturėsi kur dėti to žaidėjo. Bet čia galėjai tikrai pridėti gylio. Ir, nu, Realas tikrai, manau, turi ir finansinių pajėgumų, ir viso kito, ir ambicijų pridėti nu, kažką. Gal vasarą ir pridės, aš galvoju. Nes dabar tai nesąmonė, Karvahalis ten pastumimas, nu, kažkokia tokia... Ne, tai dabar tai iš... Nu... Dabar to tiesiog, tai net matai, net čia omeninė buvo, kuris tarsi galėtų pažaisti. Bet, pažaist, bet čia klubas yra topinis Ispanijoje ir priverstas tokį daryti dalyką, nu, bet, žinai, kai atviras langas tau buvo dabar, ką tik tu galėjai ten pasikviesti kažką. Kaip tą patį jos žinai, Florentino Perezas investuoja iški kitą kryptim. Ne, į stadioną sulindimą į požemės? Ne, į sulindimą į kam reikia ir... Ai, supratau. Paskui, bet pagal taisyklių raidė, tai turbūt, kad ten normaliai neapskaitė ten to įvarčio. Aišku, ten akivaizdžiai neteisingai buvo įmuštas įvartis. Tai ir jum matą atsegą, matau. Kažko tu galvoji, kad nepasatai čia. Atkeliauja, žinai. Gerai. Italijoje AC Milanas 3-2 Frozinone įveikė. Čia prireikė pavarkti AC Milanui ir dviejų vėlyvų įvarčių reikėjo, bet juos pavyko susimedžiuoti. Aišku, tas trečias AC Milano įvartis taip jau nukrito sėkmingai labai kamuolys Jovičiui po kojom baudos aikšteliai. Ir rungtynės ganėtinai sudėtingos buvo, bet išsitraukė Milano komanda. Napoli Verona 2-1, čia Kviča Kvaratskhelija, puikus jo smūgis, šiaip labai daug šansų turėjo Kartvelas iš vis šitose rungtynėse ir pirmam kelny ir antram, ir už galvos teko griebtis, kai komandos draugas kamuolio pagailėjo, bet galiausiai pasiėmė ant savęs ir įspūdingų smūgių pasipaėmė 3 taškus. Tas Singondžas, kur išlygino rezultatą, tai jisai sezoną šitą pradėjo, tai Veronai, jis tik sausio mėnesį Napoli komandą persikėlė, tai va, iš karto tarpusio rungtynės ir baudžia buvusią komandą. Neblogas, visai įdomus žaidėjas. Atalanta Lazio 3-1, čia 3-0 buvo vienu metu jau Immobile tik pačioj pabaigoj pašvelnino, tai labai jau užtikrinta Atalantos pergalė, Pašalčius ir paskui... Kitelaras. Jo, du įvarčius. Taip, du įvarčiai, vienas baudinys ir vienas iš žaidimo. Nu šiaip Atalanta pastaruoju metu geros formos labai. Ir tokia komanda, kur aš sakyčiau, šitam etape turbūt kaip realiausia komanda užimta paskutinę ketvirtą poziciją dėl čempionų lygos. Gerą futbolą žaidžia Gasperini vyrukai. Kitelaro ta pati forma, va, du įvarčius įmušė, bet labai gerai atrodo. 30 jo. Milijonų, kiek ten sumokėjo. Tai Milanas sumokėjo. Jo, jis paskolintas. Jis paskolintas. Taip. Nu tai va, demonstruoja, kad kažkaip... Turint omeny, kad šiaip Lazio irgi konkurentas, ne, dėl ketverto, bet šiaip su Sarri šiemet jie kažkaip nesiklijuoja tą žaidimas jiems. Tik prie silpnesnės komandos jie pavyksta tuos taškus laimėti. Ir Interas Juventusas centrinės rungtynės derbi d'Italija, kurį laimi Interas. Ir nu, labai simboliška, kad tokios rungtynės, kuriuose dalyvauja Juventusas, baigėsi 1-0. Ir po įvarčio į savo vartus Interas kažkiek sprendžia ne tik šitas rungtynės, bet sprendžia ir kovą dėl titulo. Aišku, jinai dar nėra nuspręsta mano nuomonė, bet žingsnis solidus. Labai nes didelis, labai rimtas šešetaškis vis dėlto. Jo, nes... Turėjo minus vieną, plus vieną tašką prieš šias rungtynės Interas ir dar rungtynės atsargoj. Tai dabar turi 4 taškus nuo Turino Juventuso ir rungtynės atsargoj. Tai jau čia aš skaitau pagal šio sezono Interą lygoje, tai jau yra labai didelis pranašumas. Ir tos rungtynės pačios, aš sakyčiau, kad atrodo, kad turnyro lentelė, žinai, pirma prieš antrą poziciją, vienas taškas skiria vieną nuo kitų, bet aikštėj skirtumas didžiulis. Taip. Ta prasme, Interas gerokai geresnė komanda nuo pat pirmų rungtynių akimirkų.
pasiėmė tą pirmą numerį, spaudė, gal tokių akivaizdžių progų ir nebuvo sukurta. Turamas ten priešais vartus, kur iškrapštė jam kamuolį. Prasme, ten čia Lavanoglu perdavimas, koks buvo strėlė, kokia ten įkišo Dimarko, ten, nu, tikrai, kas nematė, pažiūrėkė, ten tiesiog nuostabus perdavimas, gėlė, kad nepasibaigė įvarčių tą situaciją. Bet tikrai jautėsi ir matėsi ir taktiškai gerai pasiruošęs Inzagį ir pavarą Bastonį į polimą paleidęs, Dimarko ten vos ne kaip šešėliuojantis toks polėjas žaidžia. Nu, prigalvojęs tikrai dalykų, Simone Inzagį matosi gerai pasiruošęs šiom rungtynėm ir tikrai pirmajam kelny ten galų gale pralauš pavyko, ten gatį į savus vartus įsimušė, bet ten labai daug ir turamo buvo, indėlio prispaustas buvo. Ir pavaro. Jo, ir pavaro. Klaidinančio per save. O antram kelnyje aš galvojau, kad gal Juventusas kažkaip ir atsigaus, bet realiai nelabai ką pasiūlė, ten tokių vieną kitą pusprogę ten turėjo, bet šiaip galėjo ten ir 2-0 ir 3-0 Interas padaryti progų, tam turėjo ir Borelo šūvis, ir Arnautovičius ten iš kelių metrų neįmušė, tai aš sakyčiau, labai solidžios tokios čempioniškos, rimtos Intero rungtynės ir net ir tam pačiam Madrido Atletico, aš manyčiau, turėtų būti pakankamai neramu matyti, kaip atrodo Interas dabar. Ir kuo jie gali kažkiek atsikvėpti labiau Italijoje, tuo jie gali labiau būti susikoncentravę. Jo, jis jie iškopo Italiją iškritę realiai, tai jiem liko čempionų lyga ir lyga. Aišku, dabar su Atalanta bus svarbios rungtynės. Jo, tas atidėtas mačas tai yra su Atalanta, kur nu, nebus taip paprasta, žinai, čia atrodo rungtynės atsargoj, bet nu... Ne prieš Monzas reikšais, to prieš gerą formą mūsų aptartą Atalantą. Tai nebus taip paprasta, bet iš kitos pusės pažymėčiau dar, kad jo, Interas buvo geresnė komanda, bet žaidė namuose ir taip sakykim, net rungtynėm neprasidėjus jau kontrolė vis tiek priklausė Interui, nes šitam mače nu labiau tu nori, kad Juventusas jiems labiau reikia. Jiems labiau reikia. Jie tiesiog, na, o kai taip neina, nu Simoniai puikiai. Mes žinom, atsimenam Čempionų lygos finalą, kur atrodo, na, viena komanda turi truputėlį gal daugiau kokybės, daugiau minties, bet nu Simonė žiauriai gerai moka iš to antro numerio žaisti. Aš nesakau, kad šitam mače Interas iš karto tą antrą numerį paėmė, bet na, vis tiek, Juventusui labiau reikia ir kai jau įmušė va tą įvartį, tai atrodo visai ta kontrolė, nu, tiesiog geresnė komanda, užtikrintai kontroliuoja, o varžovas net neturi truputėlį aš irgi antram kelinį nu, pasigėdau tokio desperatiško jau, tu vis tiek pralaimi, neturi ką prarast, nu koks skirtumas, ar 0-3, tai jau tada tu ieškok kažkokiu, bet toks atrodo taip ir praėjo, taip žinai, kas už drungnas vandenėlis toks prabėgo ir truputėlį nieko. Gal per jau, nu kaip čia irgi tas Juventuso toks išsišokimas, gal jie tiesiog labai jauni dar yra, palyginus tą sudėti ten tokio... Taip, nu tiesiog tu kokybiškesnė, daugiau patirties, daugiau net patirties, įvairovės, nu faktas, kad geriau treniruojama netgi komanda, na tai čia, bet žinai, turi ir turnyro lentelę, nu prasidėtų rungtynės ten 1-0 ir mes turim visai įdomią situaciją, bet aš galvojau iš tikro prieš mačą, kad lygiom pasibaigs toks, nu bus koks 1-1 ar 0-0 ir kaip pirmos. Ir toliau intriga liks, bet dabar na. Tai va, futbolo mėgėjas turi klausimą, ar Italijos serija kova dėl titulo galutinai uždaryta, tai galutinai man atrodo tikrai negalim sakyti. Bet kažkiek pridaryta galbūt. Jo, dabar Juventusas šiaip palankų pakankamai tvarkaraštį turi, ten gali toliau rinktos taškus ir tą spaudimą palaikys, aš manau, Interui visiek šiokio tokio. Tai, ir... Bet Simone Inzaghi šiaip nusipelnės, jis nėra dar laimėjęs, va tokio, nu, sakykime, labai reikšmingo, jis yra daug labai Italijos taurių, super taurių laimėjęs, bet va to serija titulo jam trūksta tikrai į tai lentyną, kad jau galėtų galbūt save jau labai aukštai kotiruoti. Kaip praėjus sezonas Čempionų lygos finalas. Dabar žingsnis po žingsnio link serija titulo. Nu ir neblogai, jeigu mes pažiūrėsim va, kokį nu, dešimtmetį, tarkim, serija A, tai lemba kokią įtaką Inzagio bendrai, nu, koks svoris, tai faktas, vienareikšmiškai pritariu, ir tas Čempionų lygos finalas daug ką pasako. Ir jis geras buvo tas finalas. Ir jis gerai sužaistas, tai nuostabiai tikrai, tai vienareikšmiškai čia, nu, jeigu dešimtmetį pažiūrėsim, tai vienas geriausių serija trenerių ir šis titulas, na, būtų, manau, kad labai toks įprasminimas svarbus. Ir tos rungtynės prieš Allegri, kuris, nu, tikrai vertinamas Italijos futbole, bet, nu,
taktiškai tiesiog uždominuota. Šiaip lemba Allegris toks nuokalniai geros. Aš atsimenu, kai buvo. Nėra visai nuokalniai. Ne, bet tai dabar, kai rezultatai yra šiemet, tai tu visiškai negali, bet kai mes anksčiau, sakykim, tam pirmajame etape Juventus, o kaip jis buvo čia, o čia. Bet ir komanda, žinai. Taip, bet. Bet jisai dar žingsnį žengdavo tokiose mačiuose. Matydavai Allegris muziką nustatydavo, uždėdavo tokiose sutikimuose. Na, žinai, su Pirlo, kai turi sagulinį, tai gali ten užšupti, ką norit, aš galvoju. Ne, bet buvo kokybiškesnė ta Juventuso komanda, kur ir du kartus čempionų lygos finale žaidė, nu tai ten visai kita kokybė buvo. Ten, žinai, gynyboj Bonucci, Čilinį, Barzagli, ta prasme, Italijos visas širdis, žinai, Pirlo sugulinio, Vidalis, ten Pogba žaidžia, nu ten Ronaldo priekyje, tai ten jo, kosmosas turi, buvo. Žinai, ten, elito, Pogba su Pirlo truputėlį visi paprasčiau ir nuo... Markizio ten koks dar pakildavo, nu ten tikrai tos kokybės labai daug turėjo. Nesiginčiau, bet čia visiškai Inderas dabar atrodo galva aukščiau už visas Italijos komandas. Sutinku. Ir Karoli, dar tau klausimas, dar vienas. Daug klausimų šiandien susilaukė. Futbolo mėgėjas klausė, tai Karoli, Prancūzijoje PSG jau po pirmo rato galima sveikinti su titulu. Ir kodėl tai buksuoja Marselis esantis 8 vietoje? Jo, aš manau, kad Paris Saint-Germain galima sveikinti su titulu. Nelabai tikiu, kad mes kova kažkas. Nic atrodė vienu metu, kad gal pakonkuruos, bet nu, vienu metu vėlgi pristojo kažkiek ir jau tas atsilikimas dabar pakankamai nemažas. Tai bus pakankamai įdomi kova dėl čempionų lygos pozicijų, ten didelė grūstis, bet dėl titulo aš nematau jokios konkurencijos, jo labiau, kad na, iki Kylianui Mbappé čia paskutiniai metai Prancūzijoje, tai tikrai išlydėt norės į sudarvinų lygos titulų. O kalbant apie Marselio Olimpiką, tai ten, nu, kaip aš pasakysiu, ten trūksta labai krypties toj komandoj. Jie kiekvienais metais iš esmės keičia trenerį. Net ir po gerų sezonų, va tarkim, praeitais metais Igoris Tudoras tikrai gerai dirbo, liko antras, bet jis komandoje darbo nepratėsė. Prieš tai lygiai tokia pati buvo situacija su Sampaoli. Ir tai praktiškai kiekvienais metais keičiamas treneris, keičiami pakankamai žaidėjai gausiai, dabar vasarą irgi labai daug naujokų, kai kurie naujokai nepritapo, tai jis jau sausio mėnesį nori parduoti, nu tokio truputėlį chaoso yra toje komandoje. Tai... Sakyčiau, va čia turbūt jų esminis dalykas, kad jie nuolatos keičiasi ir nėra to tokio stabilumo. Ir dabar, pavyzdžiui, jie turbūt yra ta komanda, kuri labiausiai vos nukentėjo dėl Afkono, nes išvažiavo jų daug Senegalo rinktinės futbolininkų, išvažiavo labai daug Maroko rinktinės žaidėjų, išvažiavęs vis dar yra jų svarbiausias gynėjas Chancelis Mbemba, kuris už Kongo Respubliką atstovauja. Vienas kertinių žaidėjų, tai bent jau tiek, kad Aubameyangas su Gabonu nepateko, tai bent jau jis liko. Tai jų ir tas nukraujavimas labai reikšmingas. Ir aš sakyčiau, kad jie su treneriu dabar nelabai pataikė. Nu, Gatuso jisai, nu, nei su Marcelino pataikė, nei su Gatuso, sakyčiau, pataikė. Pakankamai nykus treneris, va dabar atvažiavo su Lyonu, buvo Olimpikų mūšis ir Lyonas. Irgi labai buksuojanti komanda šiame sezone, bet absoliučiai sužaidė puikias rungtynes, visiškai suvalgė tą patį Marcelį, 16 vietoje esantis Lyonas, aišku, pasistiprinęs. Mm-hmm. Bet žymiai geriau sužaidė 1-0 laimėjo ir tas Marselis dabar toks, nu, toks nei šioks, nei toks. Aišku, dar nieks neprarasta. Gali dar tą pačią čempionų lygos iš šok poziciją nesunkiai. Bet kai yra, vat, ten gerai žaidžiančių komandų, tarp pats Lilis labai gerai žaidžia, Nica dabar, tai Brestas, tai irgi lengva nebus. Juolab, kad Gatuzo ir kitų reikalų turi dabar galvos skausmų. Ten Italijai mafija prie jo šeimos, iš šeimos reikalauja susimokėti duoklę už norimą kurti verslą. Nu, reikia, tai reikia ir mokyti, nu. Taip jau yra, taip surėdytas pasaulis. Ką, vyručiai, panašu, kad... Dar trumpai apie Aziją ir Afriką reikia pasakyti, kad šiandien 17 valandą Jordanija su Pietų Koreja, tai yra pirmas pusfinalis Azijos, antras rytoj, Iranas su Kataru, titulą ginančiu ir šeimininku, ir Afrikos čempionato abudu pusfinaliai vyks rytoj, tai Nigerija su Pietų Afrikos Respublika ir kitame Kongo Demokratinė Respublika su Dramblio kaulų krantu. Na jo, iškrito va, Japonija, ne? Mm-hmm. Favoritė atrodė buvo čempionato biso, bet žiūrėjo tos rungtynės su Iranu, nu, tai labai nuvylė mane asmeniškai. Japonai įsiveržė pirmį į priekį ir Iranas be lyderio savo tariamy buvo suspenduoto, bet nu, visiškai perėmė rungtynių kontrolę, fiziškumu, tokiu greičiu, perložė tas rungtynės, Japonai žiauriai prastai ginasi. Ta prasme, jų
atrodo tas paruošimas, polime, ane, tie žaidėjai po vieną, tarsi ir atrodo labai techniški, labai įdomus, bet jie kaip komanda, ne, nei kamuolio labai pakontroliuoja, nei atrodo, kad gynyboje pas juos kažkokie blogi įpročiai yra susiformavę. Prieš vokiečius užtenka. Bet labai, labai prastai gynasi, ta prasme, į kiekvieną dvikovą atrodo eina neapgalvotai, šoka ant to kamuolio, juos ten labai lengvai apsiveda, nu tikrai žiūrėjau tas rungtynes, galvojau, nu kaip prastai atrodo Japonijos rinktinė ir tikrai pelnyta Irano pergalė, vien kokį baudinį pačioj pabaigoje atsivežė, nu ten antra tragedija. Bet Pietų Korėja, kitoj pusėje ne. Muša įvarčius toliau pabaigose ir va, nukeliavo iki pusinulio. Šiaip Pietų Korėja nuo 1960 metų nėra Azijos čempionato laimėjusi. Čia yra įspūdinga pertrauka, ne? Nors atrodo visada prie favoritų. Tai aš manau, jiems labai reikia to titulo. Ja. Ir plus ten žaidėjams, kurie laimėtų tą titulą, atleidžia nuo karinės tarnybos, tai ir žaidėjom ten, kai kuriem reikia. Ir kelias į finalą, nu Jordanija jau šiaip didelė staigmena šito turnyro. Tadžikus apžaidė ketvirtfinalyje, kur, na... Aišku, tokia pora buvo labai palanki. Labai lygi tokia drungna, bet nu, Pietų Korėja turi šansus visus bent į finalą patekti, bet ten ar bus Iranas, ar bus Kataras, bus labai nelengva Jurgeno Klinsmano komandai, man atrodo. Bet matom, kaip irgi, žinai, kaip dramblio kalo krantas ten pabaigosi, žinai, išsigelbėjo ir tori matyti to charakterio visai nemažai to komandą. Ką? Viskas, vyručiai. 2:23.5. Karolis Dudėnas, Aurimas Tamulionis, Marius Bagdonas, aš Mantas Krasnickas. Na, pasižiūri į laiką ir supranti, už ką mums moka tiek pinigų. Dėkui dar kartą visiems ir iki kitų kartų. Varom rinktis mašinų. Iki. Olibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Stalo lošimai. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.